Sveiki, Skrieja Kamuolys, podcastas, videokastas vėl čia, po praėjusios savaitės failo. Tikimės, fiasko. Kad, fiasko, failo, tragedijos, tragikomedijos. Šį kartą tikimės, kad viskas įsirašys, tai ką mes dabar čia pezėsim ir jūs galėsite ir paklausyti, ir pasižiūrėti. O su manim Gintaru Ardausku, šiandien studijoje Paulius Ambrazevičius. Labą dieną. Labą dieną. Aš visada laukiu, kol tu pasakysi labą dieną, arba labas rytas, ar kažką ir sutrinku, kol nesulaukiu. Nu, šį kartą nespecialiai, kad pats nutilau. Ir 15 minučių labonėliai, Marius Bagdonas su Mantu Krasnicku. Čia, jeigu ką, tai tiesiog buvo, kaip vienas žiūrovų klausytojų pavadino konkuruojančiu podcastu, aš tai nelaikau jų konkurentų, tiesiog bičiuliais. Turbūt, kurie mums atlokė konkurentai. Laikytumėm konkurentais, tai nereklamuotumėm, kas antrą podcastą, jo, man atrodo. Jo. Nu, bet žodžiu, pavadino lavonėlis ir save, aišku, patį tuo pačiu metu, bet esmė, kad čia buvo draugiška pašaipėlė. Bet anyway, Marius Bagdonas ir Mantas Krasnickas. Labas rytas. Čia pat, šį kartą kameros išskyrė atskirai du mūsų personažus. Suolo draugus. Suolo draugus, taip. Bet kaip jūs gyvenat, visų trijų norėjau paklausyti. Aš tai turiu, aš galiu užbėgti už akių, kur jūsų ženkliukai? Kam užbėgti už akių? Šitam klausimui, kur jūsų ženkliukai, jeigu mylit futbolą? Aš kažkai šiandien susitikau tave ir pamačiau, kad tu su ženkliuku supratau, kad aš nemyliu futbolą, nes va, man tas įsisegęs tokį ženkliuką, aš širdutė futbolą, tai jau, kaip klausė Mindaugas Bondauskis, Paulius Malžinsko, tai jau. Tai va, vyrai, išsiaiškinom bent, kas myli futbolą iš mūsų keturių. Mano vidujinė, meilė. Ne ženkliukais išreiškiama. Na, tai tau taip atrodo. Ir ne komandų marškinėlis, jeigu ką, čia Perišičius atėjęs. Ir tiesiog ir Joshua Kimikas šiaip nesimato, bet būtent... Kaip tu turi jo vardą pavardę? Ryti, Joshua Kimikas. Okay. Bet jis yra Jozue Kimičius, man atrodo, ne? Gal, jau. Ką žinau, gali būti, atsiprašau. Nesvarbu, Bagdonui... Potato tomato. Jo, exactly, potato tomato. Bagdonui Linas Miklainis kaip tik siunčia linkėjimus ir leidžia šiandien šnekėti ne į mikrofoną, ir net alaus leido išgerti. Bet... Man atrodo, šnekėti ne į mikrofoną Bagdonui leidimo nereikia. Čia jisai pasakys, ar jisai šneka į mikrofoną, ar jis turi licenziją visam gyvenimui šnekėti, kaip nori, kada nori, ir vaipytis. Licenziją pasakai. Žudyti. Taip pat tau iš kolegos Vaidoto Kozlausko yra klausimas, kokią baigtį prognozuoji nacionalinio krepšinio čempionato, asociacijos čempionato JAF atkritamosiuose varžybose tarp Houston Rockets ir Thunder. Pasakiau, lyg nežinau tos komandos, bet žinau, iš tikrųjų. Ir ar gali Krisas Polas ištraukti savo komandą į kitą etapą? Krisas viską gali, bet laimės Rockets. O... Krisas geriausias, nes viską pas dievą jis gali? Bet Vilniaus Žalgirio didelis gerbėjas Inkaras Batutas užduoda klausimą, į kurį turbūt tikrai reikėtų atsakyti futbolo podcastą, kas yra Krisas Polas. Aš žinau, kaip atsakytų Rytis. Na, toks krepšininkas nukarusiais tricepsais. Tikrai ten atletas. Atletas. Gerai. Ką, tai savaitė tokia, nežinau, kaip čia pavadinti, turbūt, kad galima vadinti uždaromuoju sezono epizodu, ar ne, nes iš principo kitą savaitę jau mes galėsim pristatinėti, beje, jau kai kur ir prasidėjusius, čia didžiuosius, Prancūzijoje, pavyzdžiui, vyko pirmasis turas šį savaitgalį, o va šį kartą tokia tikrai sezono užuolaida. Ir šiaipgi būdavo, kad klubinio futbolo sezonas, rimtojo futbolo, klubinio futbolo sezonas baigėsi su čempionų lygos rungtynėmis. Taip, nu, aišku, tai būna birželio pradžia, gegužės pabaiga, jo, bet jo. Šį kartą ir Lewandowskis va dvejais metais ant paso pasenėjo per šitą sezoną. Bet jo, čempionų lygos finalas įvyko, aišku, Lietuvos čempionatas tęsiasi jau kaip tik į pabaigą artėja ir prasidėjo jau, aišku, kvalifikacijos į šių metų Europos turnyrus. Europos lygos finalas įvyko, tas pats. Tas pats tos Teletabių čempionato. Ne, visai įdomus tas finalas. Pačios tas pačios komandos jau čempionatas. Bet mes pradėsim nuo Lietuvos, tradiciškai galbūt šį kartą taip labai baisiai daug neskirsime, bet vis tiek ir pradėsim turbūt nuo sėkmingos Marijampolės Sūduvos kelionės į Estiją. Keliavo ir kolegos štai du Liolikas su Boliku. Ką pamatėt ten, kokį Sūduvos žaidimą pamatėt ir kokie šansai marijampoliečių prieš kitą varžovą, tai yra į Lietuvą atvyksantį Izraelio čempioną Tel Avivo Maccabi klubą. Šiaip pradėsiu, jeigu galima. Tai kelionės Marijampolės Sūduvos, kaip ir sakei, buvo puiki.
iškovota pergalė po žiauriai įtemptų rungtynių, labai daug nervų pareikalavo tiek pačių žaidėjų, tiek trenerių, tiek ir žurnalistų ten, kiek mūsų buvo 7 nuvažiavę. Tai pačios rungtynės buvo tokios atsargios daugumą jų laiko, iki to pirmo praleisto įvarčio Sūduva taip kažkokių super duper šansų ir super duper persvaros neturėjo, bet šiaip manau, kad visas rungtynės Sūduva buvo geresnė komanda už Florą, išskyrus tą pirmojo kėlinio pradžią, kai Rauno pelnė įvartį 49 minutę. Antrojo kėlinio pradžią, atsiprašau, kai pelnė įvartį ir išvedė Florą į priekį, bet Sūduva kažkaip, man atrodo, ir parodė tą patirtį, kurią yra sukaupusi per tuos metus sėkmingus Europoje ir kažkaip nesutriko, suprato, kad dabar reikia mušti, lipo ant varžovų, labai gerai įsiliejo pakeisti žaidėjai į žaidimą ir tą rezultatą išlygino, viskas nusitėsi iki pratesimo, galvoju, kad nesunkiai tikriausiai Sūduva galėjo uždaryti rungtynes ir antrojo pratesimo metu, bet Andro Švirliuga mušė į virpstą, tada varžovas ten nuo linijos tą kamuolį vieną dar ištraukė ir viskas nusitėsi tada jau iki 11 metrų baudinių, kurių metu Konstantinas Vasiljevas, labiausiai patyręs ir geriausias komandos žaidėjas iš Talino Floros, sugalvojo, kad padarys gražų smūgį, parodys, koks yra užtikrintas mušantis 11 metrų baudinius, bet prisižaidė ne juokais, kamuolys įvirpsta, Sūduvos persvara iš karto, aš įsivaizduoju, kad ir kardumo koja liktis. Ne, jis rankom ten, man atrodo, išmušė paskui. Jo, bet toks dar rikošetas buvo. Jo, ir dar ten, nu, kaip ir Nerijus Kesminas per transliaciją sakė, dar ne, tokie kamuoliai dar gali ir nuo vartininko į vartus paskui krist. Tai va, aš įsivaizduoju, kad tas nerealizuotas Vasiljevo baudinys kažkiek galėjo kirst per galvas tiem jauniem Floro žaidėjam, nes Floro, kaip žinom, yra vieno veterano ir daug labai jaunų žaidėjų komanda. Tada, aišku, Tadičius irgi smūgiavo į konstrukciją ir tą persvarą kaip ir išsilygino, bet tada Ivanas Kardumas jau atrėmė vieną smūgį, o Mihretas Topčiagičius padėjo tašką užtikrintai, realizuodamas tą paskutinį baudinį ir Sūduva šoko, pergalė šokį tam tuščiam stadione, kas šiaip buvo labai įdomu tuščiam stadione, mes kadangi atsarginių suolas nėra naudojamas, atsarginiai žaidėjai sėdė tribūno ir iš karto už jų sėdėjom visi žurnalistai, tai iš esmės girdi viską, ką kalba, ne ką kalba, bet ką reikia komandos draugam atsarginiai, ką tarpusavį kalba komandos draugai, kokius treneris nurodymus dalina žaidėjams aikštėj, kaip jis reaguoja į kažkuriuos epizodus, tai toks, na, mum kaip žurnalistam, tai visą tai girdėti, tai toks tikrai įdomesnė patirtis. Tai Mariau, galbūt praskaiskite šitą, šiek tiek papasakokite, ką, kaip tai skamba, ta prasme, man, pavyzdžiui, kaip tiesiog futbolo turbūt žiūrovui, labiau tai tikrai būtų labai įdomu sužinoti, kaip vat, Saulius Širmelis dalina nurodymas, arba apie ką kalba, apie ką tyli jisai, ką atsarginai keikėsi, nesikeikė, koks ten yra atmosfera pati, nežinau, kaip tai atrodo, kaip tas Saulelis elgėsi. Šiaip Saulius Širmelis nėra iš tų trenerių, kur labai aktyviai reiškia emocijas, ypatingai Lietuvos čempionato metu, bet aš šiame mače padariau tokią išvadą, kad šių rungtynių reikšmė žymiai jautėsi ir Sauliaus Širmelio visame ir po vizoje, ir bendravime su komandos draugais ir buvo ir vienas kitas keiksmas ir šiaip atrodė, kad na, treneris truputėlį yra toksai nervingesnis ir emocingesnis nei ypatingai, kai būna lygos rungtynėse, ten net ir su tuo pačiu Vilniaus Žalgiriu. Aišku, pats treneris yra sakęs po šitų rungtynių, neatsimenu dabar kam, bet sako, na, kai esi tuščiame visiškai stadione, na, tada yra prasmės turbūt ir pasakyta žodį ten, ypatingai pirmajame kelinėje, sakykim, nu, tarkim, Leimono tikrai neblogai sužaidė su savo gynybinėm funkcijom, tvarkėsi šitą žaidėjas, bet keli tie tokie pirmieji perdavimai, nu, buvo klaidelių, tai už tą kiekvieną klaidą, sakykim, nu, replika vis nuskamba iš Sauliaus Širmelio. Tai aš sakau, Saulius Širmelis toks man atrodė žymiai emocingesnis, net truputį, o žymiai emocingesnis, žymiai toks nervingesnis, tie neišnaudoti epizodai, sakykim, taip buvo tokia reakcija labiau nuvilianti.
Bet galiausiai treneris po rungtynių, man atrodo, spaudos konferencijoje pasakė, kad sako, jau 11 metrų baudinių serijoje jau buvau, na, visiškai ramus, tu jau nieko negali pakeisti. Tai, tai va, tai aš manau, kad... Nu, aišku, nieko negali pakeisti, bet jis yra ramus ir dėl to, kad estų komandų treneris prieš mačą dar prisipažino, kad nesitreniruoja, nes kam čia reikia. Na, tai čia žinai, ką, ką kalba per spaudos konferenciją. Jo, tai dar irgi nori, čia, tai čia... Ne, ne, neaišku. Jo, tai čia, tai čia... Bet užsikabino, ar estų žurnalistai už šito ir... Jo, mačiau, pas mus buvo publikacija apie tai, kaip estijos spauda įvertino šitą pralaimėjimą ir jo kainą, kiek ten, 400 tūkstančių turbūt dolerių, kas sudaro sauduvai kiek, pusės metų biudžetą, daug, mažiau, ne, šiek tiek. Ne, mažiau. Bet faktas, kad ta prasme, tas, ta patirtis tokia, kai, kai futbolas, aišku, nėra krepšinis, kur, kur, tarkim, treneris ten gali vos ne kiekvieną ataką diriguot, duot rodymus. Keisti, šimti iš aikštės. Futbolas patau, toks, bet... Šita patirtis su tuščiomis tribūnomis tikrai, na, suteikia tokios, žaidėjai žymiai daugiau gali girdėti trenerio, patys futbolininkai vienas kitą gali girdėti, aišku, dar čia vėlgi kontekstas yra tas, kad dabar žaidytų prieš Estijos komandą, kur jeigu tie futbolininkai bendrauja su treneriu ar tarpusavyje lietuviškai, tai tie nurodymai, nu, nėra suprantami estams, kaip ir mes estų nesuprantam, kur, kur visa estiška komanda, tai vada toksai yra niuansas ir, ir privalumas. Šiaip turiu jums kvizo klausimą, kuris žaidėjas nuo suolo jūsų manimu daugiausiai dalino nurodymų ir šaukė komandos draugams kažką. Andro? Taip, teis, tu teisus. Nes šiaip jisai buvo tose rungtynėse su, su Žalgiriu, kuris sėdėjo kitoje aikštės pusėje irgi labai ten daug reiškėsi. Vienas užstrigo toksai, kai Andro nuo suolo rėkė, davai matulė nugarą biškį. Kroatas Lietuvoje gyvenantis. Bet jau ilgai, ilgus metus. Ilgai. Ir šiaip dar vienas dalykas, va, kuris kaip ir parodo tą sudos galbūt norą uždaryti rungtynės dar antrojo kėlinio pabaigoje, tai buvo tas per pridėtą laiką išleidimas trijų Floro žaidėjų prieš vieną sudovos gynėją, kai Sūduva turėjo standartinę situaciją, jinai nepavyko ir tada Floro sugebėjo išeiti į tą pavojingą ataką, kur tik ir Ivanas kardumas ir tas vienas likęs gynėjas ten išgelbėjo Sūduvą, tai ten labai labai nu, ten prisižaidimo bus. Visas tas presingas bus šūnint odegos nuėjęs, nes tikrai. Nu. Jo, ir būtų ten, truputėlį apmaudu, nes labai bendrai apmaudu. Vertinant rungtynes, visas 90 minučių ar 120 minučių vis tiek Sūduva matėsi, kad yra geresnė komanda aikštėje. Tai jeigu toks epizodas, kai pačiai Sūduvai atakuojant būtų virtęs įvarčių į savus vartus, tai na, faktas, kad apmaudu, bet tada ir pademonstravo Ivanas Kardumas tą lygį, prie kurio buvo įpratinęs pastaruosius keletą metų savo talento gerbėjus. Gerai, tai dabar kitame etape jau poryt į Marijampolį atvyksta Tel Avivo Maccabi, kuri įveikė Latvijos čempionę. Izraelija ir dabar žais su Sūduva. Ar Sūduvai, be abejo, kad varžovas rimtesnis, bet ar nebus galbūt taip, kad netgi žaisti reikės taip, kaip Sūduva labiau įpratusi, tai yra antru numeriu. Tai Saulius Širmelis po pergalės prieš Florą ir sakė, kad dabar prieš Maccabi mes nebeturėsim jo ko prarast, nes kai, kai buvo Flora mūsų varžovė, tai daug kas ir Lietuvoje tikėjosi ir galvojo, kad čia mes tikrai turim praeiti ir tas spaudimas buvo didesnis. Dabar to spaudimo lyg ir neturėtų būt, plus dar vienas, manau, kad čia jau Sūduvai tikrai dabar pliusas yra, kad nugalėtoja spręs vienerios rungtynės, kas prieš gerokai stipresnį, kaip ir varžovą, negu pirmajame etape, yra pliusas tai silpnesnei sąlyginai komandai. Žais namuose, šiaip namuose Sūduva, atsiminkim, Europoje kažkokių didelių pralaimėjimų nėra patyrusi pastaraisiais metais, aišku, būdavo žiūrovai, bet aš manau, kad kad ir šiaip tos namų sienos kažkaip su Sūduvai visai padeda. Ta aikštė specifinė vėlgi tokia tėlį. Nu, bet... Marijampoliai. Ką, žolė, ką, ką galite apie Maccabi komandą pasakyti galbūt? Tai Maccabi nugalėjo, Ryga 2-11 metrų baudinius realizavo, bet čia nelabai atspindi, kad iš baudinių mušė įvarčius, nes ten na, vieni vartai labai silpnai Ryga atrodė ir labai galingai atrodė tose rungtynėse Maccabi, tai ten galėjo primušti dar labai daug, įmušė 2, to užteko ir dabar žydai su prisiminimais iš praėjusių metų, kai Sūduva du kartus identiškai 2-1 nugalėjo juos, atvažiuoja į Marijampolę. Ir iš karto jau tik tai paaiškėjus, kad Marijampolė bus varžovas,
Kitas tai Izraelio žiniasklaidoje, socialiniuose tinkluose iš karto buvo prisiminta ta metų istorija, kalbama apie revanšinės nuotaikas ir taip toliau. Aš dar dabar tokia mintis šovė, kad rungtynėse Taline Sūduvai šiaip kiek neįprastam tokiam neįprastoje situacijoje buvo komanda atsidūrusi, kai jai reikėjo lyginti rezultatą ir jau žaisti pirmu numeriu, kas, nu, sakykim, Lietuvoje, taip jeigu Sūduva įmuša pirmą, tai jai tas lengvai tos rungtynės susiklosto, jeigu jai reikia tuo pirmu numeriu, apie ką čia kalbėjo, nes ne ir Saulius Širmelis, tada kyla problemų ir šiuose rungtynėse tikrai teko lyginti ir žaisti vos ne beveik visas rungtynes tuo pirmu numeriu, net ir, sakykim, rungtynių pradžioj prie rezultato 0-0 vis tiek Sūduva daugiau kontroliavo kamuolį. Ir aš sakyčiau, kad Pušyčius po keitimo įėjęs, nu, fantastiškai sužaidė, iš karto po keitimo pasirodęs, žaidimas pradėjo suktis apie šitą kroatą ir toks man, sakau, vizualiai pasirodė, kad net gal kelis kilogramus pridėjęs nuo savo atvykimo, kai aš jį mačiau pirmą kartą, gal tik tai taip vizualiai atrodė tame stadione, bet tikrai puikiai tiek pats pavesdavo kamuolį, tiek perdavimus ramiai, visas žaidimas sukosi apie jį ir tikrai tas žaidimas, nu, tas presingas su jo tais pirmais perdavimais, nu, tikrai veikė ir galiausiai virto į pergalę. Tai bet šiuose rungtynėse aš beveik nebejoju, kad iniciatyva turėtų Sūduva, kad ir žais namuose atiduot Izraelio klubui. Tai čia faktas, taip. O jeigu tu išskyrei Domagojų kaip ta žaidėja, kuris sužaidė labai geras rungtynės, tai nors ir uždirbo 11 metrų baudinį, bet man šį sezoną kažkiek kliūvo Semiro Kerlos vaidmuo Sūduvos komandoj, nes labai nemažai merkia tokių paprastų kamuolių, netiduoda, atrodo, perdavimo, kada to perdavimo jau reikia, bando apžaist dažnai savo tiesioginį varžovą, ten dar savo aikštės pusėje, kas yra labai pavojinga. Ir buvo dar vienas epizodas ir šiuose rungtynėse su Flora, kai Kerla gavo kamuolį, Ivanas Gladikas tris kartus surėkė behind you, tada Kerla prarado tą kamuolį ir dar apšaukė Gladiką dėl kažko. Jo, kad aiškina, ką daryt. Tas statusas Kerlos ten komandoj, nu, toks jau truputėlį per didelis, sakyčiau, taip, nes... Jo, per daug savo leidžia, galima atsakyti, aikštėj. Ir kita vertus dar labai pasijaučia, kad Samiras, nu, nėra pirmos jaunystės futbolininkas ir ypatingai, jeigu, sakykime, rungtynių pradžioje jo tos klaidos ten gal kompensuojamos dar ar komandos draugų, ar jis pats dar turi smarvės, tai, tarkim, antrajame kelinėje jau tos klaidos gali, nu, kainuoti brangiau, nes tiesiog jėgų pritrūksta ir tai toks yra, man taip irgi pasirodė stebintas rungtynės. Ok, dar yra klausimas iš Facebook'o paskyros mūsų vėliavos. Ką mes galvojame apie Lietuvos verslą, kodėl Estijos čempionus remia Tele2, Imija, Luderio, Lietuvos komandas, tik smulkaus ir vidutinio dydžio įmonės, juk tai klubai, o ne futbolo federacija, Pauliu, kaip tu galvoji? Ten labai gerai po to Dominikas Černulis Barots atsakė tam pačiam maždaug tai, ką aš galvoju, kad Lietuvoj nėra labai to didelio skirtumo, ypač turbūt, kai tu galvoji, kur naudoti savo remimui skirtus pinigus. Futbolas nėra skirtumo, ar tai yra rinktinė, ar tai federacija, ar tai klubai, ar tai lyga, vis tiek tai yra Lietuvos futbolas. Ir Lietuvos futbolas turi prastą reputaciją ir kam tau eit į tą liūną ir kam tau merkt pinigus į tai, kas turi prastą reputaciją ir labai neaiški graža. Tai dėl to mes ir turim ten tuos ir rinktinės remėjus metai iš metų, tuos pačius, kurie ten susiję vienai par kitaip su visais susidomųjų komitetui. Jo, kartais tokių atsiranda, karts nuo karto, bet man atrodo, tiesiog prasta reputacija ir apskritai, jeigu tu turi ten, nežinau, 100 000 eurų ir tu galvoji, kur juos skirti, tu nori skirti ten, kur jie yra matomi. Tai jeigu tu nori skirti sportui, tai tu turbūt žiūri pirmiausiai į krepšinį. Tikrai ne į futbolą, kuris nei yra labai populiarus ir dar turi tą tokią suterštą, dėmėtą reputaciją. Jo, Estijoje turi žiemos sportą, sakykim, ir turi dar automobilių sportą. Tai va, tai o
iš tų komandinių sporto šakų, tai be abejonės futbolas yra pati populiariausia ir tai, ką daro Poglakas, Estijos futbolo federacijos prezidentas. Nu, kai atveža Super Taurę UEFA į Taliną, nu, kad yra, ir arena kokia graži. Atveža Brazilus. Tai irgi, beje, Teledo arena, jinai taip ir vadina. Ne, Alekokas. Alekokas, atsiprašau. Tai Alekokas ir yra aludariai. Aludariai. Man atrodo, kad čia nėra galbūt Floros rėmėjas, tas Alekokas, tiesiog arena yra Alekokas. Ir ten tie stendai yra kaip ir dalis. Tik tai, kai vyko Super Taurė UEFA, tai stadionas ten, kai jo, buvo. Teledo arena yra Malmė, man atrodo, ar kažkas. Žodžiu, Švedijai kažkur yra tikrai. Brazilus dar atvežė. Tai Argentina buvo. Urugvajus buvo, Forlanas gulėjo ant sniego. O tai Argentinos nebuvo su Messi Taline, beje? Ne, man atrodo. Manau, kad ne. Žinau, kad Brazilai, kai buvo 100 metų, man atrodo, ar dabar turbūt lyg tai 100 metų šventė federacija. Nu, buvo kažkokia šventė, jubiliejus kažkoks futbolo federacijos. Tai buvo Brazilai tiesiog atvežti, vat, irgi Poglako to miškininko ten, kuris su liemene. Su savo ta jo kailinė liemene dalyvauja ir visuose FIFA, tuose didžiuosiuose forumuose, kai visi kiti su eilutėmis ten. Šiaip, kas nežino, rekomenduoju tiesiog pasigūglint, pasiskaityti apie Aivarą Poglaką, jis ten ir šiaip buvo labai geras Vilmanto Remeiko straipsnis apie jį kažkada, bet dabar, man atrodo, dingo su visų Lietuvos žinių archyvų. Buvo labai išsamiai prašyta. Jisai ir knygas. Interviu net, man atrodo, Remeika su gali būti. Jis ten ir vaikams knygas rašęs yra. Nu, žodžiu, toks labai labai įdomi futbolo asmenybė ir ten Estijos futbolis labai, labai jau ilgai yra toks nepakeičiamas, atrodo, kartais. Ok. Šią savaitę kovas Europoje, tik tai jau ne čempionų lygos, Europos lygos atrankoje, kvalifikacijoje, į atranką turbūt taip reiktų sakyti, dalyvauju. Ne. O kaip? Atrankoje, pirmas atrankos etapas. Ok, dalyvauja kiti Lietuvos klubai, abudu Žalgiriai ir Riteriai. Riteriai žaidžia rytoj antradienį, o Žalgiriai ketvirtadienį buvo. O A lygoje tuo tarpu Sūduva čempione gali tapti net nežaisdama, panašu, nes Vilniaus Žalgiris barsto taškus. Net turėdamas rungtynėmis daugiau sužaidę, jie vis dar atsilieka nuo Sūduvos. Jeigu Sūduva laimė savo rungtynės, atidėtas jau būtų 5 taškai, iki čempo pabaigos 4 turai, ar ne? Jo, tai dabar, žodžiu, Sūduva yra sužaidusi vieneriomis rungtynėmis mažiau, Žalgiriui liko 4, Sūduvai 5. Tai iš esmės, jeigu Sūduva laimi 4 rungtynės prieš visus likusius varžovus A lygos, išskyrus Vilniaus Žalgirį, tuomet paskutiniosios rungtynės su Vilniaus Žalgiriu nieko nebelėmė. Jeigu Sūduva kažkur išbarsto taškų, kas šiaip gali visai realu, tarkim, prie tą patį Kauno Žalgirį, ir Žalgiris neišbarsto, tada tos paskutiniosios rungtynės bus labai labai ir įdomios. Tai kaip čia įvyko, kad Vilniaus Žalgiris nesugebėjo įveikti Riterių? Kažkas, aišku, čia mėto sąmokslo teorijas. Ne, bet čia, tikrai jos nieko nesinori klausyti. Ne, tai aš jau necituosiu, tiesiog kaip ten buvo, nes Riteriai galbūt, čia gal irgi skambės naivokai, bet galbūt pasiekė optimalią formą prieš kovas Europoje. Mariu. Susidarė dvejopas vaizdas, stebintas rungtynes. Žalgiris du kartus pirmavo. Abudu įvarčių Žalgirių įmušė Andrija Kaludžerovičius po rungtynių, šiaip nesidžiaugė pergalę ir sakė, kad nu, trūksta komandai nugalėtojų to tokio mentaliteto. Bet abudu kartus Riteriai rezultatą išlygino. Jeigu, pavyzdžiui, Grigaravičiaus pirmasis įvartis, sakyčiau, visiškai buvo pelnytas, nes tuo metu atsilikdami šeimininkai tų rungtynių tikrai buvo perėmę iniciatyvą ir tikrai jau brendo tas įvartis ir jis buvo tikrai gražus, įmuštas visiškai, sakyčiau, taip pelnytai. Tai antrasis epizodas tokių dvejopų jausmų paliko, ypatingai žiūrint iš Vilniaus Žalgirio pusės. Per pertrauką naujasis treneris Pikrainenas tokį keistoką, sakyčiau, atliko keitimą, palikdamas tik tai 3 gynėjus. Reiktų pasakyti, kad pirmajame kelinyje Donovanas Lingardas su Kazlausku
Nu, su kipišavo, kaip aš mėgstu sakyti. Bet ne tu mėgsti taip sakyti, čia Edgaras šiaip, Stankevičius, man atrodo. Jo, bet kipišas nėra tokio lietuviško net žodžio, aš šiaip nelabai teisingas. Tai va, tai buvo išvaryti iš aikštės ir liko komandos 10-10 ir tada, sakyčiau, taip gan netikėtai nuo antro kėlinio pradžios Pikarainenas išleido, nu, pakeitė gynybos liniją ir liko tik tai 3 žaidėjai. Ir nedaug reikėjo ir iš karto Žalgiris tuo pasinaudojo, kad Džerovičius su Vinimo sužaidė tokį tikrai labai neblogą kombinaciją ir įmušė tą įvartį. Ir tada atrodė, kai jau reikia, nu, kaip čia, lyginti tą rezultatą, Riteriams nebus iš ko, nes iniciatyva tikrai Žalgiris turėjo, bet tada Angelis Lazama, tas Venezuelos amigo futbolininkas tikrai, nu, vis geresnę formą demonstruoja ir individualiai, nu, jau dabar turbūt galima sakyti, kad yra vienas individualiai pajėgiausių žaidėjų visoje lygoje, tai tikrai techniškas, smūgį labai gerą ir net be užsimojimo turi. Ir jis sugebėjo tą rezultatą paversti 2-2 ir dar rungtynių pabaigoje jau per pridėtą gal laiką, dabar jau tiksliai neatsimenu, dar tokį baudos smūgį ant baudos aikštelės linijos turėjo ir neblogai jį atliko, bet vartininkas Berkovicas sugebėjo atmušti. Tai sakau, man toks dvejopas vaizdas. Aš kažkaip galvoju, kad Žalgiris, nu, žaisdamas prieš Riterius turėtų solidžiau atrodyti, net, nu, man toks vaizdas. Aišku, Antalis vėl iškritęs iš rikiuotės, neaišku, kokia jo forma prieš Europos taurės irgi bus labai svarbus, man atrodo, faktorius, tai, nu, bet Riteriai faktas, kad žaidžia geriau nei žaidė prieš, nežinau, mėnesį, nors ta vidurio saugų linija man nukelia labai labai daug klausimų. Aš nežinau, derisyti viso komandos potencialo, nesumatęs tų rungtynių jų žaidžiančių, bet man atrodo, kad tikrai yra pažeidžiama vieta. Ir toks įdomus faktas, 8 taškus dabar turi Riteriai, iš jų 4 yra prie Žalgirius ir pergalė ir lygiosios. Dar vienas įdomus faktas, kad naujasis Riterių treneris Suomis per spaudos konferenciją paklaustas apie, dabar nepamenu, apie Ričardą Šveikauską, man atrodo, ja, apie jo pakeitimą, nežinojo, kuris tai yra jo žaidėjas. Sako, kokia pravardė? Jo, sako, aš tik pravardę žinu. Nustepčiau, jeigu Šveikausko pravardė nebūtų Šveikas arba Šveika. Tai akivaizdu, kad turbūt vis tiek dar Vaidas Sabaliauskas, nu, nemažai, man atrodo, tai turėtų. Įtakos komandos visam formavime ir taip toliau turi. Dar vienas rungtynės buvo, ne, Kauno Žalgiris įveikė Panevėžį ir dabar tik tai 2 taškai skiria jau šį klubą nuo Vilniaus Žalgirio. Ir dar rungtynės tarpusavio yra. Jo, tai čia gali būti dar tikrai dėlionių įvairių per šitos likusius turus, bet kol kas, jo, Sūduva 2 taškais pirmauja prieš Vilniaus Žalgirį ir dar turi rungtynės su Gargždų Banga atsargoje, taip kad viskas jau po pertraukos paaiškės galutinai, o pertrauka mėnesio trukmės, dar neatėjo, aišku, bet neateis. Antanas Vilnius klausė, ką mes manome apie tą jo teigimų legendinę mėnesio pertrauką lygoje likus 4 turam iki turnyro pabaigos. Pacituosiu, aš suprantu, kad sužaisti maždaug 25 rungtynės per sezoną yra nežmoniškas krūvis, ironija čia. Bet jeigu Latvija ir Estai be tokios pertraukos išsiverčia, tai gal ir mes galėtumėm iš vis kokia prasme lygos komandams mokėti žaidėjams algą už visą papildomą mėnesį. Suprantu, kad sakysite, jog čia viskas dėl Europos turnyrų, bet ar tikrai dėl 1-2 rungtynių reikia mėnesio pertraukos, ar profesionalai negali sužaisti 2 rungtynių per savaitę, porą kartų per metus. Marijampolės Sūduvos atstovas jam iš karto atsakė po komentarų šitu, kad tai dar yra rinktinių pertrauka, bet nenusileido Antanas Vilnius ir teigia toliau, kad pertrauka yra per ilga, kaip jūs galvojat, Pauliu? Na, tai normalu yra tai, kad padaryta kažkas dėl Europos ir dėl rinktinių pertraukos ir apskritai šiemet man jinai atrodo logiškesnė, negu būdavo praėjusius porą sezonų, kai tiesiog kažkurio metu būdavo ten berods Liepa, tiesiog mėno be futbolo, kai nieko nevyksta, ko aš niekad nesuprasdavau, nes man atrodo kaip tik tai yra geriausias oras eit žiūrėti žiūrovams ir žaist futbolininkams. Tai
sutinku su Antanu, kad jinai galėtų būti trumpesnė. Ir jeigu Estai ir Latvija daro tokią, kodėl mes turim labai labai, labai taip išsitemti. Aš tai nežinau, man ji nemaišo, gal kažkiek komiškai iš tikrųjų atrodo, kai po mėnesio pertraukos grįžta komandos ir yra likusios ketverios rungtynės, tai toksai ta pertrauka tokia jau visiškai prieš pat tą finišą, bet iš kitos pusės, na, jeigu tai padeda Lietuvos klubam Europoj geriau pasirodyti, tai aš imu šitą pertrauką. Aš neturiu savo nuomonės, man atrodo, kad šis sezonas buvo toksai, nu, tikrai išskirtinis ir čia buvo sunku suplanuot, kad dabar ta pertrauka bus vienokia ar kitokia, nu, visi suprantam, kokiam sąlygom viskas vyksta, nu, jeigu prieš sezono pradžią mes žinotume, kad taip yra, turbūt būtų galima gal savaitę ten patrumpinti ar savaitę pastuminėti tas datas, dabar, nu, viskas vyksta greitai, viskas neapibrieštai, tai man atrodo, čia ne problema, juolab, kad be tų Europos taurių dar yra nacionalinės rinktinės visos tos Europos lygos startas, tai bet, Europa, tautų lygos, atsiprašau. Bet bus juokinga, jeigu neduok dievę, aš tikrai to nenoriu, bet jeigu Sūduva iškrenta nuo Makabio, iškrenta Kauno Žalgiriai ir Riteriai ir tiesiog lieka mėnesio atsitiktinė pertrauka. Nu, ta prasme, vis tiek yra rinktinė dar rugsėjo pradžioj. Tai čia, ir nu, per tą laiką dar situacija su COVID-19 Europoje dar labiau pablogėjo, nes jau pradėjo blogėti ir staiga viskas absoliučiai yra atšaukiama tiesiog. Tai va, tai va. Kita vertus, žinotum, kur krisi, pagalbę pasidėtum. Tai va, tikrai taip. Gerai. Tai dar galim... Gal dar galim pažymėti, ką tu norėjai pažymėti. Jo, tai aš norėjau pažymėti, kad Valdas Dambrauskas šventė antrąją pergalę su Goricos komanda iš dviejų šiame naujajame... Vėl panašių stilių. Sezone vėl labai panašių stilių. Praleido per pridėtą pirmojo kėlinio laiką tokį po šiurkščios klaidos, ar ne, Mariau? Taip. Ir tada pačioje rungtynių pabaigoje mušė berods 89, jeigu neklystų minutę ir pirmąjį įvartį, ir tada antrą berods pridėto laiko minutę mušė pergalingą įvartį. Tai yra trys nepralaimėjusios komandos dabar Kroatijos lygoje, tai yra Zagrebo Dinamo ir Splito Hajduk. Ir be abejo Gorica lietuviškoji, į kurios treniruotes visavertiškai sugrįžo Paulius Golubickas, išsigydęs žandikaulio traumą, dar nėra registruojamas rungtynėms, bet jau džiugu, kad Paulius grįžta ir lauksim aikštėj. Dar galima pasidžiaugti, kad Titas Krapikas su specija pateko į seriją, kas visiškai, nu, didelis pasiekimas. Ja. Ir dar vienas labai įdomus dalykas, ką aš ten per spaudos konferenciją irgi kažkaip ir kiek paskui kalbėjau su kolegom, buvo daug irgi nesuvedusių šitų galų, tai kad dabar Europos turnyruose, tarkim, Sūduva, Žalgiris ir panašiai, yra trys keitimai. Ir plus vienas galimas per pratesimą, nebėra penkių, nes tai yra naujas sezonas. Tai aš šitaip sufeilinau, nežinodamas, paklausdamas Širmelio, kodėl net liko visų penkių. Ir, bet paskui, kiek kalbėjau su kolegom, tai irgi jie šito nebuvo užfiksavę. Tai va, tai yra naujas sezonas ir trys keitimai per pagrindinį laiką. Ok, paminėjom čia Paulių Golubicką, o kitas Paulius Ambrazevičius mums papasakos istoriją. Man fantastiški, Gintarai, tavo perėjimai yra. Ačiū labai, stengiasi. Istorija... Trys žmonės yra girdėję, nes aš ją pasakojau praėjusį kartą mūsų įrašą, kurio nebuvo, tai nežinau, galite parūkyti, pasivaikščiot, kažką užsisakyti. Nerūko. Na, bet jeigu rūkytumėt, galėtumėt tai dabar parūkyti. Bet vis tiek dar yra tai tema dėl to, kad šią savaitę pasibaigė Europos turnyrai didieji, pasibaigė Europos lyga, pasibaigė Čempionų lyga. Tai aš papasakosiu apie tai, kaip prasidėjo Europos turnyrai ir kas ten kada vyko ir kas su kuo žaidė ir kas ką laimėjo. Žinom visus punchline'us. Jo, aš net nebepamenu, kaip pasakau, tiesiog turiu tą patį tekstą ir žiūrėsiu, gal kas antrą nors... Antrą kartą pačią programą klausom, Paulius. Jo, beje, prieš tavo istoriją dar galim pasakyti, kad, nu, pridėti dar kartą prie atsiprašymo dėl praėjusios savaitės įrašo, tai, bet nieko ypatingo mes ten labai nekalbėjom. Kalbėjom, šiaip labai geras podcastas. Aš galiu pasakyti, buvo žiauriai geras podcastas. Buvo apgintas, kas buvo apgintas? Rahimas Sterlingas. Buvo
paaiškinta. Negailestingai tarkuojama Barsa buvo. Buvo paaiškinta situacija su Danieliu Offenbacheriu ir Samiru Kerala. Aš atsiprašiau iš Viniaus labai ten emocingam tokiam apsiverkiau, ne? Čia dabar viską. Galim bet ką prigalvoti. Jo, dabar galim sakyti. Pasakėm, kas bus nauja. Šiaip, tarp kitko, tikrai pasakėm, kas bus naujas Barcelonos treneris. Ir kur keliaus Mesis, viskas. Ir kur keliaus Mesis, jo. Dabar jau nebegalim pasakyti. Nebe tas pats. Taip, bet tavo tą pačią istoriją dar. Jo, apie tai, kaip atsirado Europoje tarptautiniai klubiniai turnyrai. Pirmieji tarptautiniai klubų turnyrai Europoje prasidėjo 1897 metais, kai buvo įsteigta iššūkio taurė. Joje dalyvavo Austrijos Vengrijos imperijos klubai, kurie įprastai savo vietiniuose turnyruose nesusitiktų. Turnyras buvo iš visų rengtas 10 kartų, iš jų 9 kartus jį laimėjo vienos klubai. Wiener AC, Viena Cricket FC, Wiener Sport Club, First Vienna FC ir vieną kartą Budapešto Ferencvaros, kuris buvo čia Lietuvoje porą kartų neseniai. Turnyre galėjo dalyvauti visi klubai iš valstybės, bet tikrovai beveik visuose turnyruose buvo tik tai tuo metinių megapolių, Vienos, Budapešto ir Prahos atstovai. Ambicinga turnyra buvo sugalvojo škotai ir anglai. Jie jį vadino pasaulio futbolo čempionatu, nes, žinia, jie vienintelį pasaulyje žaidė futbolą. Nuo 1887 iki 1902 metų kelis kartus draugiškame mače susitikdavo Anglijos ir Škotijos taurės laimėtojai arba lygų nugalėtojai, kai jau jos buvo įkurtos. Pasaulio čempionai šiame turnyre yra tapę tokie klubai kaip Aston Villa, Renton, Sunderland ir Heart of Midlothian, kurie paskutiniame finale 1902 metais įveikė Tottenham Hotspur. 1908 metais buvo pirmą ir paskutinį kartą surengtas Torneo Internacionale Stampa Sportiva, tarptautinis sporto spaudos turnyras. Jame žaidė ne žurnalistai, bet komandos, tikrų futbolininkų komandos nežaidė, nebuvo nei Bagdono, nei ten kitų preso bizonų. Jame susitiko komandos iš Italijos, Prancūzijos, Šveicarijos ir Vokietijos. Iš žinomesnių klubų jame dalyvavo Turino Juventus, Torino, Freiburger iš Vokietijos. Turnyrą laimėjo Servet FC iš Šveicarijos, tame klube gerokai. Vėliau sezoną sužaidė ir Tomas Ražanauskas, lietuvis. Nežinau, kodėl šitą pastebėjau, bet tiesiog buvo įdomu pastebėti. Turnyrą matė arbatos magnatas seras Tomas Liptonas, kuris dar atkreipė dėmesį, kad turnyre nėra svarbiausios futbolo šalies Anglijos. Su Italijos karališkosios šeimos pagalba jis pradėjo savo vardo turnyrą 1909 metais. Į jį buvo pakviestos komandos iš 4 valstybių – Italijos, Vokietijos, Anglijos ir Šveicarijos, prancūzai šį kartą liko už borto. Italai pasistengė, atsiuntė jungtinę Juventus ir Torino komandą, vokiečiai atsiuntė Sportfreunde Stuttgart, šveicarai du kart lygos čempionus FC Winterthur, o va anglams turnyras kaip ir nelabai rūpėjo. FA netgi atsisakė oficialiai atsiųsti komandą, dėl to pats Liptonas pasitelkė visus savo organizatorių sugebėjimus ir pakvietė West Auckland FC, mėgėjų komandą iš Durhamo miestelio, kurią sudarė daugiausiai angliakasiai. Yra net tokia legenda šiaip apie šitą situaciją. Esą buvo norėta pakviesti Woolwich Arsenal, iš kurio vėliau atsirado Londono Arsenal, bet dėl administracinės klaidos buvo pakviesta West Auckland FC, tiesiog komanda su tais pačiais inicialais, WA. Kas įdomiausia, West Auckland FC ir laimėjo šitą turnyrą, mėgėjai tarp tokių pusiau profesionalų, o 1911 metais antrajame turnyre titulą apgynė. Įdomi istorija yra su to turnyro trofėjumi. 1909 metais taurė dar nebuvo paruošta, kai West Auckland FC laimėjo, dėl to jie grįžo namo be jo. Kai laimėjo 1911 metais, taurė per kelionę pasimetė ir grįžo žaidėjas sužinojo, kad jų komanda turi rimtų finansinių problemų. Komandą išgelbėjo vietinio pubo savininkas Lanchesteris, sutikęs padengti 40 svarų skolą, kuri nors ir skamba juokingai, bet dabar būtų lygi maždaug 4,7 tūkstančio svarų. Atsirado ir trofėjus, jį klubui pristatė policija. Prasidėjus pirmajam pasauliniam karui, skola dar nebuvo gražinta, tai trofėjus buvo duotas kaip užstatas. Viskas kažkaip pasimiršo, rankos nedėjo, nežinau, kaip ten viskas sprendėsi, bet viskas užsitęsė iki 2014 metų ir tik tai 2014 metais trofėjus buvo išpirktas už 100 svarų iš Lančesterio giminaičių. 2009 metais beje West Auckland FC nuvyko į Turiną ir pažymėjo pergalę 100-metį draugiškose rungtynėse su Turino Juventus. Po pirmojo pasaulinio karo idėja žaisti skirtingų valstybių klubams tarpusavyje niekur nedingo, o labiausiai ją skatino po Austrijos Vengrijos subyrėjimo atsiradusiose naujose valstybėse įkurtos futbolo lygos. 1924 metais profesionaliai lygai įkurta Austrijoje, 1925 metais Vengrijoje ir dar po metų Čekoslovakijoje. 1927 metais Liepos mėnesį Venecijoje įvyko suvažiavimas, kuriame Austrijos futbolo federacijos vadovo Hugo Maislio iniciatyva buvo paskelbta, kad tais metais startuos naujas turnyras – Mitropa Taurė. Žodį Mitropo sudarė du dėmenys – Mittel, kas vokiškai reiškia vidurio, ir Ropa. Tai buvo trumpinys nuo žodžio Europa.
Pirmajame turnyre, kuris prasidėjo jau tų pačių metų rugpjūtį, dalyvavo 8 komandos, po 2 iš Austrijos, Vengrijos, tai jau buvo 2 skirtingos valstybės, Čekoslovakijos ir Jugoslavijos. Turnyro reglamente buvo leidžiama pasirinkti. Federacija siunčia arba lygos čempionus ir antros vietos laimėtus, arba lygos čempionus ir taurės laimėtus. Pirmaisiais Mitropo taurės laimėtojas tapo Prahos Sparta. 1929 metais vietoj Jugoslavijos klubų turnyre buvo pakviesti dalyvauti Italijos klubai. Kitas svarbus žingsnis – 1934 metais buvo išplėstas dalyvaujančių komandų skaičius, leidžiant žaisti po 4 komandas iš valstybės, dar vėliau pakviesti Šveicarijos, Rumunijos, Jugoslavijos klubai. Turnyro lygis buvo neblogas, tuo metu Italai buvo 2 kart pasaulio čempionai, Čekoslovakija ir Vengrija žaidė pasaulio čempionato finale, Austrija ir Vengrija pusfinaliuose. Nuo 1941 iki 1950 metų turnyras nevyko dėl visiems aiškių priežasčių, vėliau buvo atgevintas, bet prarado savo prasmę, kai atsirado Europos taurė, dabartinės čempionų lygos pradininkė, nors Mitropa dar taurė buvo žaidžiama iki 1992. 1948 metais Pietų Amerikoje po ilgų derybų prasidėjo kampeonato Sudamericano de Campeones turnyras, savotiškas Copa Libertadores protėvis. Žakas Feranas, L'Équipe žurnalistas, tuo metu buvo Santiago, Čilėje ir jį šitą idėją sužavėjo. Grįžęs jis nuėjo pas redaktorių Gabriel Anou, papasakojo jam idėją ir jie pasiūlė šitą idėją UEFA-ai. 1955 metais UEFA kongrese idėjai buvo pritarta ir jau kitame sezone buvo surinkta Europos taurė, kurią pirmus 5 sezonus laimėjo Madrido Realas su Ferencu Puškašu ir Alfredo Di Stefano prieš akį, o naujausi paskutiniai čempionai šito turnyro yra Müncheno Bavarijos futbolininkai. Nu va, kokia istorija. Tikiuosi šį kartą išeis ir nereikės man trečią kartą, nes jau pačiam buvo nelabai įdomu. Tikėkime, kad išeis jo Aneivarai. Gerai, žygiuojam toliau į turbūt pagrindinius įvykius Europoje praėjusią savaitę. Užsidarė europinis sezonas, pagrindinis turnyras praėjusio dar sezono, nors jau prasidėjo kitos sezono atrankos, bet čempionų ir Europos lygų finalai įvyko, turbūt pradėsim nuo Europos lygos, ar ne? Ar atvirkščiai, gal geriau čempionų lyga, taip, dar net ir pusfinalį nespėti apžvelgti. Ką čia apie pusfinalius galim pasakyti? Bayernas vos neprisidirbo su Lyonu, bet galiausiai įveikė Olimpiką, o paryžiečiai įveikė Leipcigą gana lengvai. Užtikrintai, ar ne? Ir tada finale susidūrė šios dvi komandos, kaip kažkas jaukavo, seni pinigai prieš naujus pinigus. Daug ten visokių kontrastingų analogijų galima atrasti tekstuose įvairiuose, bet ne veltui Marius B. užsidėjo šiandien marškinėlius vienos tokios Bavarijos ekipos ir švenčia jos pergalę 6-ąją jau čempionų lygos turnyre. Komentarai apie rungtynes, kurios baigėsi Bayern pergalę 1-0. Mariu. Laimėjo pelnytai 11 pergalių iš 11 galimų. Pagalvojau, kad sulaukiu Vokietijos futbolo pergalių tik tai tokiu atveju, tų didžiųjų, kai jau komanda yra, na, visą galvą aukščiau už varžovus, tai buvo 2014 metais pasaulio čempionate, kai vokiečiai, nu, tiesiog didžiulė mašina pervažiavo visus varžovus ir finale faktas, kad reikėjo pavargti prieš Argentiną sunkiai, bet jis po pratesimo laimėjo, tai šitas sezonas irgi visos pergalės pirmą kartą istorijoje toks rezultatas ir finale vėl turėjo pavargti ir faktas, kad su daugiau sėkmės Tuchelio komanda galėjo išsigelbėti ir net laimėti, aš pasakyčiau taip, bet manau, kad visi sutiks, kad laimėjo komanda pelnytai, nes žaidė geriau, fantastiškai presingavo savo varžovus ir tas vienas įvartis vėlgi buvo įmuštas žaidėjo, kuris darė skirtumą šiuose rungtynėse, įėjęs po keitimo visiškai netikėta, sakyčiau, daugeliu ir manau, Paryžiui buvo šitas įėjimas, bet akivaizdu, kad pasiteisino ir per iššičiaus vietą užėmęs Komanas įmušė po fantastiško Josua Kimicho perdavimo. Beje, Komanas tai yra, kaip čia pasakyti, galima taip pasakyti, šiuose finalo rungtynėse
ten, žodžiu, rungtynių žaidėjų tapo didžiausias PSG fanas, kurio tėvas buvo PSG fanas, kuris pats žaidė PSG akademijoje. Tiesiog paryžietis. Tiesiog paryžietis, tai toliau, bet žaidžiantis Bayerno ekipoje. Dar paauglystėje iškeliavęs į Juventusą, paskui pasiskolino komandą Bayernas ir paskui pasirašė jau normalią sutartį su šiuo talentu. Sakė, kad labai gaila iš tikro Paryžiaus, aš labai sakė, džiaugiuosi, kad laimėjo, pirmą kartą laimėjo Čempionų lygos trofėjų Komanas, bet sakė, kad man šiek tiek, kad liūdna šiek tiek dėl viso to, kaip viskas baigėsi gimtajam miestui, bet įdomu tai, kad Komanas tavo yra visiškas pergalių garantas, jisai jeigu pradedant 12-13 man atrodo sezoną ar taip. Kai jis buvo pakviestas į Paryžių, tai žaidė PSG, tada Turino Juventuse ir Müncheno Bayern. Tai visus sezonus jisai tapo tų šalių čempionais. Na, ten jis... už PSG, tai trys gal mačiai. Tai kas, bet jis tuo metu du tie titulai yra. Pirmą sezoną iš vis tik, tai būdamas ten neatsimenu kokio amžiaus vieneris rungtynės, man atrodo, čempionate sužaidė. Bet vis tiek, ta prasme, du čempionų titulai su Paryžiaus klubo, po to du, man atrodo, įskaičiuoti su italais ir dabar 5 berods su Bayernu. Na, italų perėjimas buvo ten išnuomotas jau tą sezoną į Müncheną, tai ir ten aš skaičiuoju, bet jis visiškas yra pergalių garantas, dar galima pasakyti, kad jisai tiek su Paryžiaus klubu, tiek su Turino, tiek su Bayerno visose šalyse laimėjo ir taurės turnyrus, ir super taurės turnyrus, nu tai, žodžiu, jeigu turi Komaną, tai... Beje, angliškam Twitter'į vakar rungtynių metu ėjo, gimė tiksliau pas tokį žurnalistą Sidą Lovą paskyroje, gimė toks apibūdinimas Komanui, kaip būdavo komiksas, turbūt Conan the Barbarian, tai gimė Coman the Bavarian. Tai bavarietis Komanas nukalė pergalę. Labai geras Kimičiaus perdavimas buvo, nu, toks gražus Kimičiaus visą, sakykim, natūrą apibūdinantis rasti tokį už gynėjų pasislėpusi Komano siluetą žaukštų beje PSG gynėjų rasti taip užkelt kamuolį gražiai ir nu ir šiaip sunkios rungtynės, sakyčiau, Kimichui buvo dėl to, kad nu jam pirmiausia reikėjo gintis prieš MVP ir prieš Neymarą, prieš Di Mariją, kai sukeitė. Tai tikrai, ta prasme, pirmiausia reikėjo gynybinėm funkcijom pasirūpinti. Ir tam epizode aš dar paminėčiau, kad Müllerio puikus epizodas, būtent jis ten pakovojo dėl to kamuolio, atmetė tą kamuolį, labai tiksliai atmetė, kad turėjo ir ploto ir laiko atliktą perdavimą taip, kai komentatorius Rytis Vyšniauskas, man atrodo, ar Žydrūnas Grudzinskas, dabar nepasakysiu, pasakė, kai ranka gali numest kamuolį, tai taip šiuo atveju ir buvo. Ir faktas, taip toj situacijoje jau gavosi, kad nu, du prieš vieną ten, Lewandowskis ir Komanas prieš Kerrerį, ne, prieš Kerrerį. Okay. Jo, tai nu, gavosi jau tokį epizodą, kai sako Valdas Dambrauskas jau mūsų minėtas, jeigu mes sukūrėme jau epizodą, kai turim du prieš vieną, tai jau yra didžiulis pranašumas, tai Čempionų lygos finale, nu tai jau yra didžiulis pranašumas, ypatingai tokio vietoj jau raudona zona, kai kitas mūsų Lietuvos rinktinės treneris sako, Valdas Urbonas. Ir šiaip atrodė, kad tas gynėjas toks buvo šiek tiek akimirkai sumišęs, kurį dabar iš tų dviejų nu, labiau saugo. Nes lyg ir Lewandowskis gal pavojingesnis, jeigu pasieks kamuolį, bet galiausiai Komanas. Bet nu, faktas, šovė. Kad ta situacija gavosi tokia, kad nu, ten, sakykim, labai teisingai pakovojo Mülleris, numetė ir tada jau susigrupuoti ir atsistot prie savo ten žmonių, ar jau neturi laiko tiesiog nu, tokią situaciją, tokią smulkmeną, bet va tokiam lygyje jinai virto Čempionų lygos titulą atnešusiu tokiu. Ir kas svarbiausia, kad rungtynių pabaigo tiksliau nu, po įvarčio, tai šturmo nu, nesugebėjo paryžiečiai surinkti. Bayernas absoliučiai kontroliavo situaciją, absoliučiai. Bayernas neleido žaisti, neleido įsižaisti, neleido užgult, neleido perimti iniciatyvos, gynėsi aukštai ir nuo pat vartų. Ir tada sudegė Neymaras, manau, va tas buvo irgi momentas, kai merkė kelis kamolius, tada pražanga prieš jį, jisai ten tada jau atgal tą pražangą kažkokią daro, bet, iš karto jo, tą nervinį, tokį įtampą. Bet su juo taip ir yra, kad beveik visos komandos jau aukštesnio lygio prieš Neymarą bando žaisti taip pat
ant kortelės ribos visą laiką visos pražangos ir jisai vartos ir tada atrodo praranda, nežinau, ne koncentracija, bet toks savitvarda, va, turbūt. Bet tokia buvo turbūt Bayerno. Jo, jo, ir tai čia logiškai matėm. Užduotis tam tikriam žaidėjam, ar ne, padaužyt biškį Neymarą, bet ant ribos taip. Tai buvo. Taktinės pražangos. Ir buvo reakcija Neymaro, tas pražanga jo prieš Lewandowski, už kuriais, man atrodo, gavo geltoną kortelę, man atrodo, labai gerai iliustruojanti, kokia buvo tuo metu Neymaro situacija galvojo. Kaip manai, kokios skonio jo ašaros? Sūrios turėtų būti, sūrios. Man patinka Neymaras, bet ir man jo visada gaila, bet nežinau. Šiaip aš pastebėčiau, kad pavyzdžiui Gnabry pakeitė vienu metu su tuo pačiu Komanu ir išėjęs Perišičius ir Kautinio. Sakykim, mano nuomonė tikrai nepagerino Bayerno žaidimo, bet tuo metu buvo vienintelis Fliko noras, kad tas spaudimas vėl būtų su šviežiai žmonėm, kad neleisti ne tai, kad mes jau čia sukursime, mes turim rezultatą, bet tiesiog neleis žaist. Ir pavyzdžiui, šitam vėl, sakykim, galima tokioj situacijoje paprastesnis treneris, gal nu, kitas treneris, toks konservatyvesnis treneris, jisai turbūt išimtų tą patį Lewandowski, kuriam, nu, sakykim, jis progų Lewandowskis tikrai per daug neturėjo per visas rungtynes, nors tikrai su skaičiais įspūdingais šį sezoną, bet jisai pasirenka išima įvarčio autorių, tikrai puikiai žaidusi, draskiusi ten Kerrerį per visur skalbusi, kai komentatoriai Lietuvos sakė. Ir Gnabry, kuriam gal nebuvo visos tokios geros rungtynės, bet kuriam reikėjo nemažai. Dar plius kortelę turėjo Gnabry. Jo, ir plius kortelę. Jisai išima, jis įleidžia tikrai žmonės, kurie, nu, tik tai tie, kad turi žymiai šviežesnių jėgų. Ir tas visiškai pasiteisina. Mes matėm, kaip Lewandowskis žaidė gynyboje, presinguodamas pirmus kamuolius. Aš atkreipiau dėmesį, kaip giliai buvo vienu metu taip, Lewandowskis ir su tuo savo tokiu spaudimu, tiek vartininkui, tiek gynėjams, ta prasme, priverčia komandos Paryžiaus gynėjus siūsti kamuolį bet kur. Tada Bayernas Goretzka susirenka su Alcantara kamuolius. Tai buvo fantastiškos Alcantaros rungtynės. Alcantara man visada, nu, toksai žaidėjas gali prieš Freiburgą labai įspūdingai sužaist, bet kai ateina čempionų lyga, būdavo tokių visokių tikrai klaidų, po kurių neretai ypatingai susidūrus tokiais varžovais, kaip pavyzdžiui Madrido Atletico, iškrisdavo Müncheno Bayernas iš šio turnyro. Šį kartą labai tikėtina, kad tai buvo paskutinis Alcantaros mačas su Müncheno marškinėlis, tai buvo fantastiška dvikova. Alcantara, pasižiūrėjau statistiškai, atliko daugiausiai perdavimų, daugiausiai atakų nutraukė iš visų, daugiausiai kamuolių perėmė, nu žodžiu. Aš kur naudoju tokią programėlę, kurią dabar būnu atsidaręs rezultatams, ten kur jinai surenka įvairius įvertinimus ir panašiai, tai Thiago Alcantara yra man of the match. Ir jis fantastiškai, ta prasme, nei vieno tokio avantiūristinio perdavimo, kurių Bundeslygoje yra, tokių, kurie kartais gaunasi ten prarastais kamuoliais, atriezais, taip vadinamais. Šį kartą jis buvo, nu, fantastiškas, ta prasme. Ir man, jau rungtynių pabaigoje, kai Toliso įkeitė ir jis, nu, toks emociškai palieka tą aikštę, toks susišvietė 99-ųjų finalas, kai irgi toks Mateusas buvo pakeistas ir viskas baigėsi truputėlį liūdniau. Tai toks truputėlį žyptelėjo man tą akimirką atmintį ir matėm, kaip jisai... Atsiprašau, galvoja, kad Erikas Maksimas Čiupomotenas galėjo tapti šito Ole Gunnar Solskjaeru. Tai, ta prasme, matant visą tą reakciją Alcantaros ir nuo atsarginių tuo suolo ar tribūnos čia, kaip, nu, tikrai matėsi, kad jam tai yra nepaprastai svarbios rungtynės ir aš labai džiaugiuosi, kad tikrai tiek metų atidavęs žaidėjas baigė, jeigu baigė tokią aukštą natą. Nors po rungtynių vėl Fliko paklausė, žurnalistai sako, tai buvo paskutinis Alcantaros mačas, sako, nu, ne, jis man sakė, kad jisai čia dar žais už mus, tai, bet aišku, bet paskui ten šimtelio paaiškėjo, kad pajokavo, jo. Ne, nu, ten nepajokavo, bet sakė, dar jis pats nežino, kaip čia bus ir nėra nusprendęs ir taip toliau, bet Thiago buvo. Taip, ir Goretzka šitam visam Lisabonoje žaidė su gynybinėm funkcijom, nu, tikrai labai, labai nuostabus. Aš, pavyzdžiui, taip analizuojant truputėlį rungtynes, PSG tas trejetas, puolamasis trejetas, Di Maria, Mbappé ir
Neymaras gali sukurti labai daug pavojaus ir keldavo šiaip tą pavojų, kai gaudavo kamuolius. Kad ir koks būtų ten, ar po traumos, ar koks MBP, nu jis fantastiškai juda ir mes matėm vis tiek ten pusprogių ar progų visai sukuria ir Di Marija lygiai taip pat yra labai svarbių rungtynių žaidėjas, jisai kai kuo svarbesnis mačas, to žaidžia geriau ir mes matėm, kai Alfonso Davisui jaučia tokiam didžiuliam talentui šio sezono, tarp kojų siunčia vieną po kito kamuolius į baudos aikštelės, į tas prieigas ar net į baudos aikštelę ir tikrai tie žaidėjai trys savam lygyje žaidė tikrai neblogai, bet esmė ta, kad aikštės viduryje nu, Goretzka su jau mano minėtu Alcantara žaidė taip nuostabiai, kad tie kamuoliai retai pasiekdavo tiek MVP vienam krašte, tiek Di Marija kitam, tai va, tai... Dar senelį Manuelį reikėtų, man atrodo, pagirti. Senelis Manuelis vakar buvo viena geriausių savo versijų. Neįsivaizduoju, ką geriau dar jis galėjo padaryti vakar, iš tikrųjų. Man tai... Net ir po tų nuošalių ten tuos savo... Apie senelį Manuelį galima tokį po rungtynių, kadangi Lisabonoje buvo ir vienas iš Bayerno dabar vadovų Oliveris Kanas, žurnalistai paklausė ir apie Oliverį, ir Oliverio jisai, žinom, kad laimėjo 2001 tą auksinę seriją prieš Valenciją, sako, ar sutinkate, kad, toks provokuojantis klausimas, ar sutinkate, kad Noeris yra geriausias pasaulio Vokietijos visų laikų vartininkas, ir jisai taip sakė, nu, gerus vartininkus nuo tokių įprastų vartininkų skiria tai, kad jis sugeba sužaisti lemiamas rungtynes taip puikiai ir tuose epizoduose taip puikiai, kai neturi daug darbo ir galim pasakyti, kad tikrai tokiuose rungtynėse vartininkui nėra lengva, kai nu, visą laiką kontroliuoja kamuolį Bayernas ir tada vienas, du epizodai ten iš to pačio Di Marijos ar MBP, kai nu, į 15 minučių vieną kartą tokį atbėga. Bet Noeris matėm, kad nu, buvo geriausia savo paties versija, kokią mes ją matėm, atsakė truputėlį ir į tas tie spekuliuotojams, kas čia geresnis, ar Ter Stegenas, ar Noeris. Tai. Nes tu paėmė pagal tą pat analogiją, tai paėmė, pavyzdžiui, vat, Edersoną, Man City, ar ne, irgi panašiai prieš Lioną, ten tu valdai kamuolį, spaudė, taip toliau, bet Lionas turi savo ten tas 3-4 progas ir tu praleidi visus tuos. Ir pabaigsiu, aš tą mintį Arkano, jisai sako, nu, jisai laimėjo 2 čempionų lygos taurės, jis turi pasaulio čempionų titulą, nu, taip, jisai yra geriausias, tai Kanas jau žmogus, kur, nu, atrodo... Šiaip nelabai sulauksiu šio pagyrimo tokio. Jisai to... Nepaieško žodžio, tai... Išeniai. Šiaip Ter Stegenas yra Noerio Leimanas, aš taip pasakysiu. Ne, nu čia dabar dėl kaip čia, 2 savaičių nuostabaus Noerio žaidimo, nu, nereiktų sumenkinti ir Ter Stegeno puikios viso sezono, 2 sezonų formos, tai čia, bet nu čia taip tiesiog gavosi, kad dabar įrodė, kad jis vertas, sakykime, jeigu jie yra lygiaverčiai ir daug kas sakė, kad nu, Ter Stegenas yra vertesnis vietos sudėtyje, tai nu, ir jis įrodė, kad jisai vertas neprarasti to pirmojo numerio Vokietijos rinktinėje. Rytis Vyšniauskas šiandien jau pradėjo atostogas po vakarykščio Čempionų lygos finalo, bet vis tiek pacituosiu jo pasisakymą iškart po mačo turbūt Facebook'e. Jis pasveikino Bayerną su pergalė, pasakė, kad užplūdo į ramybę po tokios klubo, kaip pasi tokio klubo žygio dominuojančio, bet nesusilaikė, nepalies tokios tulželės, manyčiau, ant komandų. Cituoju, kurios nepralindo dėl kokio kreivo pendelio paskutiniam sekundėm, čia turbūt realą turiu omenyje, aš tai visi vaizduoju, ar neatsispardė su minimalia persvara nuo 30 minutės, tai čia galbūt ir Lionas ir Tottenhamas, nežinau, tai tu jau minėjai, kad 11 pergalių pirmą kartą apskritai visas rungtynės čempionų lygos turnyre, jų buvo mažiau, okay, bet vis tiek pirmą kartą klubas, kuris laimi čempionų lygą, laimi visas absoliučiai rungtynės čempionų lygos turnyre, tai turbūt, kad jeigu taip jau, tai užplūdo ramybė ryti pirmą kartą, nes pirmą kartą ir šiaip, taip, taip yra. Galima atkreipti dėmesį, kad kai ištraukė tuos ketvirtfinalio burtus, mes matėm, kokia yra viena pusė, kokia yra kita. Ir Bayernas išėjo iš tos pusės. Taip, pusfinalyje gal visi laukė Bayerno ir Manchester City akistatos, bet faktas tas, kad jisai ir nugalėjo ir Barcelona, ir nugalėjo ne bet kaip, o įspūdingai. Neįtikėtinai stipriai. Tada, nu,
kas nuo jų priklausė, jie laimėjo tą mačą ir prieš Olimpiką ir finale vėl, nu, dominavo. Faktas, kad vienintelis ten, kažkas iš AE, Andris Herrera, beje, puikias rungtynes sužaidęs, jaučiu, kad taip. Geriausias beveik, taip jeigu žiūrint, Paryžiaus žaidėjas po rungtynių sakė, na, mes sukūrėm 3-5 progas, jie sukūrė 2-3, tai, nu, taip čia kaip žiūrėsi, bet va jo buvo tokia nuomonė, nu ir aišku, jeigu rungtynių pradžioje būtų įkritę tas įvartis į Tuchelis, beje, sakė, kad jeigu būtume mes pirmi įmušę, tai mes būtume laimėję 1-0, dabar, nu čia... Kažin ar PSG būtų galėjo taip užspausti, kaip būtų užspaudęs Bayernas, man atrodo, kažkaip ta aukšta linija yra dar aukštesnė negu Guardiolos Bayerno laikų ir beje, klausimas yra apie tą presingą Fliko ir presingą Guardiolos, kai jisai treniravo Müncheno ekipą, ar jauti skirtumą, Mariu? Nu, jaučiu, bet žinai ką dar, apie tą va, presingą kalbant, yra pavyzdžiui, šitame presingė yra labai svarbus žaidėjas Alfonso Davisas, ane dabar, kuris, nu, prie Guardiolos nebuvo. Bet šiuose, pavyzdžiui, rungtynėse pradžioje, kol jį, nu, Kereris pakankamai taip presingavo gana stipriai, tai jisai nepaprastai daug klaidų darė, taip tokių, nu, neįprastų šį sezoną, jis ten būdavo drąsiai, lošia, savo tam krašte ten driblinguoja, peina, apibėga. Dabar viskas buvo, gavo jis tokį spaudimą, pakankamai, nu, tikrai stiprų ir turėjo lošt jau savo aikštės pusėje arčiau savų vartų ir tada jam tikrai tų, nu, kai jis ploto mažiau turi, tų ir perdavimų tokių buvo su klaidomis ir taip toliau. Bet viskas baigėsi tuo, kad Kereris, nu, pavargo ir ypatingai, kai jį pradėjo dar Komanas ten talžyt į visas pusės, tada jam reikėjo atsitraukti ir tada jau, kai antrajame ypatingai pusėje, kai Alfonso Davisui leido, nu, situaciją pasistumt bent iki vidurio linijos, na, tada jau kanadietis savam amplua jau tų klaidų mažais ten gali ir pats truputėlį pavest, nors nedaug šį kartą tai buvo tokių... Labai, labai įsiminė, žinai, kuris jo tas numetimas galvo Nueriui prie pat vartų. Ai, čia fantastiškas epizodas. Wow, bet ten koks sprendimo priėmimas. Jo, toks jaunas bičias, toks šaltakraujiškas, wow. Jo, tas dar fantastiškas buvo epizodas. Ir šiaip, ir Kereriui dar ypatingai tas spaudimas pirmuosiomis ten, sakykime, pirmą pusvalandį kainavo nemažai jėgų ir akivaizdu, kad jau po to, kai jį pradėjo Komanas nudusinti, jau ten palinkusiu tuo savo prasiveržimu, nu, jau jam buvo ir jėgų truko. Ir paskui dar šviežia išleido į tą patį kraštą. Tai iš vis. Tai dar vienas dalykas, aš nežinau, kažkaip noriu pasidžiaugti, kad ne vieno baudinio nebuvo skirta, nors tų tokių varinių baudinių čia galėjo būti vienas arba du, kiek ten rodė iš tų pakartojimų, ten galima buvo surasti ir tą ranką ant peties ir tą spyrį į kulną, tai labai, labai man patiko, kad teisėjai neskyrė nei vieno ir leido išsiaiškinti va šitaip, kaip buvo išsiaiškinti. Dar labai smagu, pavyzdžiui, dėl Tomaso Müllerio, jisai žmogus, nu, tikrai, pavyzdžiui, taip vakar atrodo, nu, žaidė, tikrai vaizdo negadino, buvo labai geras ir presingavo gerai ir, pavyzdžiui, pasižiūriu į statistikos suvestinę, Mülleris, taip, daugiausiai nubėgęs futbolininkas šiuose rungtynėse. Tai vėl atrodo, jau čia kalbėjom apie tą senuką, kuris jau per senas Vokietijos rinktynėje. Mes matom, kad čempionų lygos finale su, nu, aišku, jam 30 metų, kai Rytis Višniauskas sako, da, tik tai, bet jisai yra daugiausiai nubėgęs futbolininkas šiuose rungtynėse. Ir aišku, dėl Kimicho man labai malonu, aš čia kaip tik vakar skaičiau, Fofotiu, gal tu jau esi skaitęs interviu su... Ne, neskaičiau dar. Su Josua. Ir jisai ten, nu, fainas labai interviu, jis kalba apie tai, kad toks tikrai, ką apie pandemiją veikia, kas šiaip, kaip jis, pavyzdžiui, sako, kad, nu, aš geriau jaučiuosi tam atraminio saugo pozicijoje, nes tokia yra mano pozicija dar nuo tų laikų, kai aš mokiausi žaisti futbolą Štutgarte, tai va toks, sako, aš ten tikrai jaučiuosi geriau, bet nu, žinau, kad moku žaisti ir tame krašte ir man puikiai sekasi, ko treneris nori, jisai vienintelis, kuris pasako, ko nori, čia nieks Münchene, kad ir koks ten Hansi Fliko santykis su žaidėjais atrodo familiarus, gal kart
kai kuriais atvejais, tai vis tiek sako, kad treneris viską sprendžia. Ir dar buvo labai įdomu, sako, palyginimas su Filipo Lamu, kuris baigė karjerą, sako, kai, tai sako, nu, buvo laikas, kai mane persekiojo tas lyginimas, bet sako, nu, lyginti nėra ką, sako, kol kas, sako, Filipas laimėjo viską, čempionų lygą, pasaulio čempionų tapo, aš nieko, sako, nesu laimėjęs kol kas. Nu, tikrai taip. Bet Mourinho tai jau ten meilė prisipažino praėjusią savaitę Kimičiui. Kažkai laidoj Dazn, man atrodo, kanalas toks yra, jis ten buvo kaip panditas ir sakė, jau Kimičius jis yra absoliučiai fenomenalus. Gali žaisti kokius, išvardino kokius šešis numerius, tai, kuriais gali žaisti aikštėje. Žodžiu... Bet sakau, man tas toks kuklumo patiko, sako, ką jūs lyginat, aš sako, kol kas dar nieko nesu laimėjęs. Tai, tai... Bet aš dar noriu replikuoti į tą, tai į senukas Mülleris, Jose Mourinho kažkur pasakė visai neseniai berods, kalbėdamas apie Tomasą Müllerį, jis nėra senas, jis tiesiog labai anksti pradėjo būti labai sėkmingas futbolininkas. Atsiminkim, 2010 metais jisai jau buvo, jis man atrodo, auksinį batelį dalyjosi su Forlanu ir dar lyg kažko 2010 metų pasaulio čempionate, kai jam buvo viso labo 20. Tai taip, bet apie Kimičių galima turbūt apatys, jam 25, bet jis jau taip seniai žaidžia. Mes tiesiog kad... seniai matom. Jo. Šiaip, kalbant apie amžių, tai apskritai turbūt galima net pastebėti, kad gali būti taip, jog matysim, kaip 80-metį Bayerno seriją sėkmingų pasirodymų Europoje, Vokietijoje, kas be ko, bet tamsime, ten yra žaidėjai, vakar, pavyzdžiui, aikštelį pasirodė 3 žaidėjai, kuriems buvo virš 30, yra virš 30 metų, tai yra Botengas, kuris buvo pakeistas į Ziulę, kuris 24 berods, ir žaidė tikrai gerai po keitimo Lewandowskis be abejo, Neueris ir Mülleris, tai 4 gerai. Visi kiti yra ne tai, kad jaunesni negu 30, bet apskritai jauni, tai galima pavardinti labai trumpai. Komanas 24, Kimičius 25, Alfonso Tevesas be abejo, jaunuolis 19, Seržas Gnabry 25, Lerojus Sané atvyksta, jam 24 dar tik tai irgi. Mülleriui net irgi jo, 30 dar tik tai. Toliso turbūt bus laikomas įpėdiniu Alcantaros, jam 26. Ziulė irgi minėjau, 24, žaidėjų yra daug jaunų, dar kažkas ten atvyko iš Mönchengladbacho, pasiėmė kažkokį jaunuolį, neatsimenu aš pavardės, bet irgi pamainos ruošiamas, žodžiu. Bet aš vis tiek manau, kad tai šiuolaikinis futbolas, nu taip, pavardės daug, nuo suolo gali bet kas įeit ir taip toliau, bet aš manau, kad šiuolaikinis Europos futbolas yra tokia konkurencija, kad nu labai... Nu, sunkiai aš įsivaizduoju tokį dominavimą, kad ir tuos kaip Realas čia 3 iš eilės čempionų lygas laimėjo, nu, daugiau tokio, nu, atsitiktinumo ir mokėjimo žaist tuos turnyrus. Dabar taip, nu, viskas vyko iš vienerų rungtynių, nors, pavyzdžiui, čia Firinas vakar interviu UEFA prezidentas AP, man atrodo, agentūrai davė ir sakė, kad nu, šitas formatas visai pasiteisinęs ir mes rimtai svarstom, kad gal ateityje ir tą finalo aštuoneto formatą įvesti ir... Nu, aš tai žinok, asmeniškai tai ir pats matau, kad nepritars ne tik tai didieji klubai. Taip, čia, bet jisai sakau. Ne tik jie, bet ir žiūrovai, kurie, pavyzdžiui, nori pas save pamatyti ketvirtfinalį, ar ne, kur nors, nežinau, Liverpoolyje, Manchesteryje, ar dar kažkur, ar Barcelonoje, o ne kažkur, žinai, vyksta Kanaruose, ar ten Portugalijai, ir top 8. Nu, ta prasme, aišku, krepšinėje, va, tą turim top 4 finalo ketvirto formatą, bet, nu, nežinau, ilgesnį turim ir reguliarų sezoną, daugiau rungtynių lygoje, pavyzdžiui. Taip pat yra ir TV teisės, be abejo, ar norės transliuotojai, kurie sumokėjo 100 milijonų, kad būtų mažiau dvigubai rungtynių. Jo, pusę nusiimt. Tai žinai, tai dabar, kol tas formatas dabartinis, tai yra, už, kaip sakyt, užrakintas vietoje, jisai galios iki 24-25 metų sezono, tai vis tiek bus taip, kaip dabar yra, nu kaip, ne taip, kaip šiemet buvo, bet iki pat finalo eina dviejų rungtynių sistema, bet nuo kitų metų jau oficialiai galima pradėti diskusijas apie struktūrą po to. Po 3-4 metų. Tai šiaip pačiam man teko šitas rungtynes stebėti ne kažkur namuose per televizorių, o to jau Europos aikštėj. Buvo labai daug žmonių, galiu pasakyti. Skambėjo Müncheno Bayerno skanduotės, atmosfera buvo nereali, žmonės džiaugėsi ir tas, nu, kaip atsimenat, mes čia kažkada jau kalbėjom, kad Lietuvoj tą futboliuką myli vis dėl to žmonės, kad ir atrodo, kad ją lygą niekas nevaikšto. Tai va, o dar vienas įdomus dalykas, tai vyko po rungtynių Paryžiui,
prasidėjo siaubimas miesto. Ne toks ten jau labai didelis, bet mašinos degė, mašinos buvo išvartytos, apiplėštos, susirėmimai su riaušių policija ir panašiai. Tai, nu, paryžiečiai išliejo tą savo susikaupusį įtūžį. Bet lygiai tas pats Eliziejaus laukuos 80 vyko, suimtų. Eliziejaus laukuos labai panašiai vyko ir ne, ir, nu, pasaulio, bet ir po pusfinalio laimėtų 3-0. Tai faktas, kad tas, nu... Tai yra proga tiesiog. Tai yra tiesiog proga, jo. Kažkur reikia energiją išliet. Kalbant apie PSG, beje, tai fanai beje jų garsėja, kad jie yra labai šiaip ir aršus, audringi, bet to pačiu jie tokie teisingi yra, kaip čia pasakyti, jie yra antirasistai labai. Turėjo daug problemų klubas su gerbėjais, kurie yra radikalių, sakykime, tai pažiūrų, netgi neonacijų buvo rasta nemažai, bet jie ten tą problemą ėmė sirauti iš pašaknų ir panašu, kad išrovė pastaraisiais metais, net dar prieš Kataro investuotojų atėjimą. O kalbant apie tai, tiesiog asmeniškai apie tos Kataro investuotojus, tai norėjau vis tiek priminti, kaip tas įdomiai susiklostė tas Kataro investuotojų atėjimas į klubą. Tai yra tai, dėl ko dabar Mišelis Platini sulaukęs yra tyrėjų dėmesio. Tokia yra labai iliustratyvi, sakyčiau, istorija, labai trumpa, bet iliustratyvi, kaip apskritai šitas projektas užgimė. Tai lapkričio 23-ąją šių metų bus lygiai 10 metų praėję nuo tokių pietų Eliziejaus rūmose, kai pastometį Prancūzijos prezidentą Nicolas Sarkozy atvyko beveik tuo metu bankrutavusio PSG savininkai tuo mečiai Platini ir Kataro karališkasis princas Tamimas bin Hamadas Altani. Ir 10 dienų po tų pietų Kataras laimėjo teisę rengti pasaulio čempionatą 22 metais. Dar po kelių dienų Prancūzijos vyriausybė oficialiai leido Kataro fondams įsigyti PSG. Ir galiausiai buvo pasirašytas susitarimas dėl televizijos teisių su naujų Kataro kanalu beIN Sports, kuris realiai išgelbėjo Ligue 1 nuo didesnių finansinių problemų. Tai vat toks dalykas. Įtikino. Įtikino. Tie pietus buvo labai skanus kažkokie. Aš šitą beje istoriją irgi skaičiau, man atrodo, AP ir ją parašė. Tai man truputėlį keista pasirodė, jinai pasirodė beje prieš finalą ir atrodo, nu, AP toks jau pakankamai objektyvus. O kažką neobjektyvaus, tai priminkime, koks tai yra ciniškas projektas. Nu, taip, bet visą primint tą tokį, nu, kuo beje 50 metų Paryžiui šiuo metu, jisai yra jaunesnis nei pats Čempionų lygos turnyras, jeigu žiūrėsim su Čempionų taure, tai taip buvo... Europos taure. Čempionų taure anksčiau buvo. Banironė labai gerai apibūdino, tai, kad būtent vasirašė apie šitą momentą, kad kaip ir nereikėtų prieš finalą ar net po jo, nu, jeigu būtų laimės, kad rašyti apie tos visas, sakykime, pinigų kilmę ir apskritai prasme tų investicijų iš absoliučių monarchijų vidurio rytuose, bet jis taip pat parašė, kad tai negalima to pamiršti, kad tai vis dėlto yra modelis, kurio sėkmėje priklauso nuo kabinimus už spragų taisyklėse, už įmantrios buhalterijos triukų. Aš tik tai futbolą žiūriu, tai man, žinai, nu, svarbiausia aištėje. Ir Neymaras tikrai vertas 400 milijonų. Aš norėčiau priminti, kad lapkritį kalbėjau apie Niko Kovačo ir kroatų mafiją, jūs juokėtės tada iš manęs čia, kaip pakeitė Hansi Flikas laikinai, sakė, tu klausiai Gintarai, galėčiau susirasti tą įrašą, ką čia reiktų daryti, sakiau, palikčiau Hansi Fliką. Na, po poros savaičių ten, kadangi gerai sekėsi, jį paliko, matom, kuo viskas baigėsi, bet taip šį savaitgalį kovojo ne tik Müncheno Bayernas, bet ir buvęs jo treneris Niko Kovačas, pradėjo Prancūzijos pirmenybę su Monako klubu. Dudu su Reimsu, tai vat dabar buvo lapkritis, buvo vienoje valtyje, dabar yra koks ši mėnuo. Rugpjūtis. Metai nepraėjo skirtingose valtyse, tai va, tai Monakas 0-2 beje atsilikinėdamas nuo Reimso sugebėjo išnešti kudašių, Dudu pasibaigė, nu, Hansi Flikas, buvęs asistentas, truputėlį... Truputėlį rimčiau. Taip, taip, 36 rungtynės po to, kai jis atėjo, nu, tą perėmė vyriausio trenerio kėdę ir
taip jau, jeigu skaičiuojant, tai kas 12 mačų yra po titulą kažkokį, neskaitant visokių super taurų, aišku. Bet, vat. Kurių neiškovojo. Šiaip Bagdas labai energingas ir emocingas šiandien, gražu klausyti. Kodėl? Aha, labai užsivedęs. Aš neatsimenu, kada paskutinį kartą aš čia taip prie to mikrofono. Bayerno finalą. Su tokia energija. Okay, tada galbūt dar paminim Europos lygos finalą, kuriame laimėjo tie, kurie ir turėjo turbūt laimėti, kurie visą laiką laimė tą finalą. Kelintą kartą? Septintą ar šeštą? Šeštą. Sevilijos. Šeštą. Sevilijos klubas. Penki buvo laimėti finalai visi. Sevilijos klubas 3-2 įveikė Milano Interą. Romelu Lukaku ir toliau paskutinis laimėtas titulas yra 2009-10 metų sezonas su Bristolio Anderlecht Jupiler Pro lygoje. Tai va. Toks šiaip labai daug įvarčių muša, bet niekaip nelaimė titulo. Tai va. Bet kokie įspūdžiai iš tų rungtynių, visai gražios, ar ne? Labai gražios. Šiaip abu finalai buvo super gražios rungtynės. Bet kas įdomiausia, kad pavyzdžiui, mes kalbėjom prieš tus du finalus, kad, nu, tarkim, pastaruoju metu tiek Sevilla, tiek Milano Interas tikrai, nors atakoje tikrai turi įspūdingų vardų, bet labai solidžia gynyba. Ir sakėm, kad, na, tos rungtynės bus atsargesnės, o jau kur Bayerną su Paryžium, tai muša nesižiūrėdami, tai ten jau įvarčių ferverkas turėtų būti. Ir matėm, kad nu, visiškai priešingi gavosi finalai. Ten įvarčių fiesta, o Münchenas taip sunkiai, bet iškrapštė. Tai va, o nežinau, man atrodo, pelnytai laimėjo Sevilla. Noras. Lygių varžovų dvikova, pasakyčiau, tai buvo, bet man labai smagu dėl Banegos, kuris išvyksta, tai buvo paskutinės jau rungtynės Sevijos gretose, tapo komandos simboliu, išvyksta dabar žaisti į Saudo Arabiją, berods. Tai va, puikus atsisveikinimas ir, nu, dargi to, kaip jisai, nu... Navaso? Navasas, aišku, Navasas, prieš kiek, nemokai. 14. Man su pavardėm, žinok, irgi labai dažnai. Tai va, tai Navaso irgi dėl dviejų, sakau, veteranų tikrai labai malonu, kad, nu, ir abudu gerai labai žaidė, Banega, kiek, ta prasme, tokio amžiui jis ten atsitraukė į vidurio gynėjų zoną, kurio įma tos kamolius, nu, tikrai matosi, kad svarbios rungtynės, kaip Alkantarai buvo svarbios rungtynės, taip ir Banegai, nu, jisai jau viską darė, kad toks būtų atsisveikinimas, ir bet Navasas irgi buvo puikus. Bet šiaip prieš tą Lukaku kištelėjimą kojos po smūgio per save, apie kuriuos mes jau esam kalbėję čia prieš mėnesius du kokius, tai Interas kaip ir kontroliavo situaciją ir buvo ir lipo ant Sevilijos ir turėjo iniciatyvą savo rankose Sevilijos. Bet tas vat vienas toks epizodas jis visiškai pakeitė rungtynes ir aš manau, kad jeigu ne ta nesėkmė, tai velniai žino, gal ir Interas būtų nusinešęs. Tai taip ir sakykime, prieš rungtynes dar nebuvo aišku dėl to paties De Jongo, ar jisai net iš vis taip, žais taip. Rungtynėse, o jisai savo porą kokių bakst ir viskas jau andalūzų. Šiaip labai dėl Juliano trenerio džiugu buvo po visokių ten mėtytas, vėtytas, atleistas, priimtas ir pagaliau tą titulą labai nuo širdžios tos ašaros jau buvo po finalinio švilpuko ir spaudos konferencija po to sakė, kad mes ir gerai pastebėjo, kad mes šitam turnyre atnaujinimo visad praleidom po įvartį visų rungtynių pradžioje. Bet paskui sugebėjom atsitiesti ir ten citavo Sevijos himną, kad kuriame ten dainuojama, kad mes niekada, Sevija niekada nepasiduoda ir čia mes niekada nepasidavėm, tai labai labai buvo šiaip džiugu dėl to trenerio, kurio šiaip aš kaip ir nelabai ten nemėgau nei ką, bet po šito finalo ir po to, ką jam teko pereiti tiek su ten su Ispanijos rinktinim, bet su Madrido Realu, tai aš, man būtų jo gaila, jeigu tai būtų nuo jo nepriklausančios aplinkybės, kas vyko su Ispanijos rinktinė ir su Realu, bet jisai pats ten viską pats susikūrė. Šiaip kalbant, įdomu, kad apie abudu pralaimėjusius finalus trenerius, tiek Conte, tiek Tuchelis, labai tikėtina, kad abudu jie gali nevadovauti komandom savo ateinantį sezoną. Jeigu kalbama apie Tuchelį, aš skaičiau. Bet čia tokie gandai, kurie aš labiau tikėčiau Contis nebevadovavimu kitą sezoną. Tukelio, aš italų
nežinau, kažkuris gal Skynet skelbė, kad, kad Allegris yra, nu, labai tikėtina, kad gali perimti dėl to, kad nepavyko laimėti finalo, nors man atrodo, nu čia, ta prasme, viską Paryžius padarė, kad, kad jie turi tris žaidėjus, kurie kodėl, gali sukurti. Man tai labai įdomu, kodėl niekas apie Pochettino negalvoja, man labai keista. Nu, iš tikrųjų, ir tas pats Paryžius galėtų galvoti apie Pochettino. Nes jisai ten žaidės. Jo, ir žaidės yra, nu gerai, Barsą galbūt komplikuočiau, nes mes jau praeitam įrašė, kurio nieks negirdėjo skirius mus, minėjom, kad Barsą ir Espanjolas, kuriame yra dirbęs Pochettino, aišku, yra derbio dalyviai, tai galbūt ten yra dėl to, iš famų požiūris galėtų būti kitoks, bet ar Paryžiuje, ar kur nors, tai Pochettino tikrai galėtų atvykti, aš nežinau, kodėl jisai vis dar bedarbo, taip jau pasakyčiau. Na, aš tai labiau sakau, aš matyčiau Kontės galbūt tai nuėmimą, nes Interas netiek įtikina. Tuchelis, ką reiškia, ką įtikina man, Kontės, pavyzdžiui, absoliučiai įtikina, nu, aš iš Kontės... Bet ten dar ir santykiai yra tai, santykiai su klubo vadovybė. Vadovybė. Taip, tai, nes nors, pavyzdžiui, visi žaidėjai, daugiau mažiau, aš, nu, suprantu, yra su treneriu, bet, bet yra situacija tokia, kad tas, manau, kad jeigu būtų titulas atleist Kontę, kai jisai laimėjo sidabrą Italijos čempionate ir iškovojo Europos lygos taurę, būtų sudėtingiau. Dabar pralaimėtas finalas, nu, titulas neiškovotas, nežinau, bet lygiai taip pat ir su Tucheliu, man sakau, būtų labai apmaudu, kai, nu, pasiekęs tokį rezultatą treneris, nu... Ne, aš Tucheliu, tai visiškai nesuprasčiau atleidimo, nu, suprasčiau iš tos pusės, kas priėmo sprendimus ir kad ten gali bet ko tikėtis, bet logikos tame visiškai nematyčiau. Tau Prancūzijoje visi laimės, ką tu be pastatysi? O čempionų lygoje jisai nuėjo iki finalo, kur sužaidė geras rungtynės komandą. Kur, kur Paryžius nebuvęs finale. Taip, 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 nuo, nuo, nuo šitų, nuo, ir nuo ateimo pinigų. 25, man atrodo, 25 metai praėjo pusfinalį. Taip, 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 o šiaip tai ketvirtfinaliai vis, iš vien su, su pinigais. Jo, jau minėjau, Marius, prasidėjo Prancūzijos naujasis čempionatas, pirmasis iš tų penkių didžiųjų lygų Europoje ir beje, nauja galbūt tai, pripratę visi mes prie tuščių tribūnų, ne Lietuvoje, bet daugelyje didžiųjų šalių čempionatų, kad tuščios tribūnos, bet Prancūzijoje jau dalyje tam tų regionų, kur yra nestiprus infekcijos plėtimas, COVID-o leidžiamas ribotas žiūrovų skaičius, pavyzdžiui, vakar vieną akim stebėjau Loreno su, su Strasbūrų mačą ir ten jau buvo, nu, taip kaip palygoje būna maždaug tokios tribūnos užpildymo keturi žmonės, trys, taip tokiu atstumėliu, bet, bet buvo žmonių ir tikrai jau, jau šilčiau šiek tiek tokias rungtynes stebėti, negu absoliučiai tušias uždengtas ten prezentiniais visokiais plakatais tribūnos. Arba tris reklamų trimo aukštais. Arba, arba kaip lygoje mirguliuojantys Nintendo lygio, ten žodžiu, tais žiūrovėliais. Mišrainiai tavo dinamoje. Barsoje, beje, yra ir naujas treneris, ir, ir, ir naujas COVID-o atvejis patvirtintas, bet žmogui, kuris dar neatvyko į klubą, tai yra Pjaničių. Kaip vertinat, klausė Ernestas Kalačinskas, Ronaldą Kiumaną, kaip naujai trenerį Barcelonoje. Aišku, žinom, kad susijęs su klubu labai glaudžiai, žaidės, žino visą virtuvę, turbūt daug nuveikė su Niderlandų rinktinė, iš tikrųjų, turbūt, jeigu ne korona, tai turbūt būtų buvę galima vadinti šią rinktinę vieną favoričių Europos čempionato, kuris, aišku, dabar vyks kitais metais. Kaip, kaip, kaip? Ar pavyks suvaldyti jam kažką šitoje mišrainėje visoje, ar reiktų vis tiek laukti prezidento rinkimų kitais metais, kovo mėnesį? Ne, neturiu įsivaizdavimo apie šitą trenerį labai didelio, ką jisai klube gali nuveikti. Tik įvaizdu, kad klube, ką, kur yra dirbęs, tai iki šiol to tokio lūžio, kuris jį paverstų pasaulinio lygio treneriui, jis to neįrodė. Taip, su Olandijos rinktine, su tiek talento pakankamai sėkmingai pastaruoju metu. Bet yra Evertonas, kur, kuris dirbo ir absoliučiai. Klubas tai aš tai buvo... sakau, su klubais jam pakankamai sudėtingai sekdavosi. Nu, gal nesudėtingai, bet, bet nebuvo tie rezultatai, kurie tikrai įkvepiantys ir kurie, iš kurių būtų galima keliauti į Barceloną. Faktas, kad turbūt čia veikia visa ta olandiška linija ir, ir praeityje, praeities nuopelnai, visi prisimena tuos jo puikius baudos smūgius,
puikų žaidimą. Bet nublemba, nu, samdy trenerį už puikią praeitį, ką jis veikia, kaip žaidėjas. Tai yra situacija plius, tokia. Plius, kad jis rinktiniai, tu žaidi su tuo, ką gauni, klube tu renkiesi, su kuo žaisi, ką jis rinkosi, su kuo žaisi, kaip sakot, nu, nieko neįrodė, nu, paimtas, manęs visiškai neįkvėpė. Paimtas kažkoks autoritetingesnis žmogus ir kitas dalykas, akivaizdu, kad čia toksai yra pereinamasis laikotarpis, bet aišku, būnant Barcelonos sirgaliu truputėlį turėtų būti nu apmaudu, kad dabar toks klubas turi laukti ten metus ar kiek iki naujų prezidento rinkimų, kai išskėstomis rankomis atvyks Čiavis. Tai jau buvo ūkininkas pereinamasis laikotarpis yra, po yra kalbos... Ernesto. Dabar vėl pereinamasis laiko. Kiek dar pereinamųjų laikotarpių iki tų? Ūkininkai laimėjo čempionų. Man tai tu dabar bumbi, bet yra, jeigu klubo struktūra yra palemta va, tokiais varinkimais, yra fanai, kurie turi balsą. Ne, tai aš suprantu. Nėra, žinai, bet, no, projektai kažkokie. Tai yra istorinis toks paprotys, taip yra. Samdyt ūkininką, o paskui Kumaną. Bet yra kalbų, kaip tik vakar ar užvakar skaičiau, kad ar kas ten pasakė, Bertamėjo, gal tas pats ir pasakė, kad taip, mes dabar turim Kiumaną, bet jeigu mums pavyks, mes čia turėjom jau pokalbį su Klopu, jeigu ką, taip tiesiog pasakė. Man atrodo, kad kaip visą laiką išsidirbinėja savo spaudai, bet jeigu buvo tie pokalbiai, sakė, kad patinka mums Klopo stilius ir, žinai, kas nenorėtų. Kad aš skaičiau kažkur dabar Jurgenas ten... Tai prieš tai jis pats betraukdamas sakė, kad palsėjęs. Taip, palsėjęs Paulė. Bet, nieks nežinau. O jo sutartis baigėsi ten 23. Dar kokiais žmona būt ar... Ir tada pertrauka, jo, prisižadėjęs, tai ką jisai, kada jis atvažiuos po 5 metų? Nu tai palauk, yra perpirkimo ir ten visokių išpirkų galimybės ir panašiai, tai čia žinai, kaip jau norės abi pusės. Yra pinigų. Jo. Yra toks dalykas kaip pinigai, man atrodo. Taip, tiesiog. Atsakais, turi įtakos čia kažkokios? Pinigai būna, kad turi įtakos, žinai. Būna, okay. Būna. Taip, manau, kad daugiau viskas priklauso nuo... Lionelio likimo, jeigu jis lieka, kas mano nuomonė taip ir turėtų atsitikti, aš vis dar netikiu, kad ir kiek garsiai ir turbūt garsiausiai per visą istoriją yra šaukiama, kad čia Lionelis jau be atidarastas duris Barcelonos ir ketina kur nors išeiti, bet aš kažkaip vis dar tikiu, kad tai bus vieno klubo žaidėjas. Kiumanas beje per vieną iš to tų spalos konferencijų jau po paskirimo treneriu jisai pasakė, kad kalbėjo su telefonu su Pepu Guardiola ir neva jie būtų sutarė, kad mes jis turi užbaigti karjerą Barcelonoje. Man labai įdomu, kai kalbamas su kitos komandos treneriu, aišku, ilgamečių Barsos žodžiu. Ir gal vienu iš žmogum. Tų kandidatų gali būti, čia irgi minimas. Pirkti Messi, nes man citis minimas. Bet minimas ir Pepas kaip galima sugrįžėlis į Barsą, beje, irgi atėtyje. Tai čia irgi, man atrodo, negalima atmesti. O tai Klopas tada? Tai visus galima pavardinti čia, žinai. Nu. O tai dabar dar palaukit, gi Barcelona atbašliuot turės 5 milijonus už tai, kad Coutinho laimėjo 5 milijonai. Čempionų lygą. Vis tiek ne 50, žinai. Ne 50, bet vis tiek juokingai skamba. Tai va, Liverpoolis galės nusipirkti kokią naują talentą iš čempiončipo, kaip Andy Robertsono, ne, pasimti. Ir užsiauginti. Andy Robertsonas iš Premier lygos atėjo. Ne iš Hull City. Iš tai, kritusio. Iš Hallas žaidė, man atrodos. Nu, anyways, čia... Ja. Detalė, bet vis tiek iš gerokai silpnesnio klubo nepirko superstaro. Ne? Tai va, ką dar norit pasakyti? Gal kažkas transferuose naujo yra ir gero įdomaus? Joe Hartas nėra labai įdomu į to tenkimą, ne, nes manau, kad ten yra dobė tokia, ką žinau, gali būti gal problema. Gal ir nieko nenoriu pasakyti. Dar, beje, čempionų lyga baigėsi, bet čempionų lyga dar nesibaigė, kita moterų čempionų lyga, rytoj po ryt, finalas 30 dabar dieną. Wolfsburgas su Barcelona, su kuria žaidė Gintra netaip seniai, o kitame pusfinalyje PSG su Lyon Olympiku. Ir laimės Lyonas, kaip visi žinome. Turėtų laimėti Lyonas. Wolfsburgas beje Glasgow City veikė 9-1. Tai irgi toks buvo. Tai Barsai dar Barsai. Yra kur pasitemt. Irgi 10 įvarčių per rungtynės. Jo. Kalbant apie PSG, dar... toks tiesiog gandukas, ar čia net nežinau, galbūt jau ir taip ir bus, Tiago Silva 35 jam baigėsi jo kontraktas su Paryžiaus ekipa. Tai jis sakė, kad viskas tai yra. Bet dar sakė žaisti iki pasaulio čempionato Katare. Dar, nu, tęs karjerą, nes Paryžiuje. Nori. Ne, karjerą ne, tai tęs. Ir domisi jo būtent Londono Chelsea. Jo, tai taip. Jau viskas, Paryžiui etapas baigtas.
Jo, ir dar kalbant apie Chelsea, tai jie, kaip žinom, visi domėjosi ir vis dar domėjosi, turbūt Benu Chilvelu iš Leicesterio. Jo, ten jau gan garsiai kalbama apie šitą perėjimą ir patikimoji spaudoje. Bet dabar dar garsiau ir irgi patikimoji spaudoje kalbama, kad jis turi rimtų problemų su Achilu ar su kelieniu ir kad medicininio gali nepereiti. Ir tada, jeigu ta problema tokia, kad reiktų praleisti kokį pusę sezono, tada gali tos transferas ir pakipti ant klaustuko. Ai, tai dar vienas transferas įvyko. Arvydas Novikovas keliasi į Turkiją iš Varšuvos Legiją. Palsėt, mažiau. Tai va, tapo Lenkijos čempionu, kaip ir norėjau, ir vyksta. Tai žingsnis į priekį ar ne, Mariu, Pauliu? Na, finansinė prasme įsivaizduoju, kad žingsnis į priekį, o futbolo prasme nežinau, neįsivaizduoju naujos komandos. Nežinau, lygių. Bet ten tikrai ne pirmo ryškumo komanda Turkijos čempionate. Į titulą, ką žino, ar pretenduos Arvydas. Bet vakar keliaudamas turėjau tokią nemažą kelionę automobiliu, įsijungiau. Kur čia važiavai? Kolegų iš Druskininkų. Kolegų podcastą, kuriame buvo kalbinamas Dainius Adomaitis ir jisai sakė apie savo karjeros pasirinkimą, kai išvyko į Prancūziją, sakė, kad nu, tuo metu jau turi galvot, kas yra šeimai, kas... Tai Arvydas lygiai taip pat galvoja apie šiek tiek daugiau nei tik futbolą, turbūt akivaizdu, tai... Toks ateina gyvenimo etapas ir čia nereiktų nieko čia stebėtis. Ne, taip, faktas. Jo labiau, kad jeigu Paulius sako va, finansiškai, turbūt akivaizdu, kad Turkijoje yra žaisti geriau nei Lenkijoje, tai visi tie susideda, žmonai geriau, vaikui geriau, Arvidui pačiam irgi geriau. Šilta. Viskas gerai. Gerai, turbūt, šiandien baigiam savo, tikėkime, įsirašysiantį epizodą. Aivaras juokiasi, beje, mačiau po praėjusio epizodo, kad ten, kai neįsirašė, buvo kritikos ir Aivarui, tai norėčiau pasakyti, kad Aivaras nekaltas, jau kai Aivaras būna, tai visada įsirašo viskas kuo puikiausiai ir taip toliau, tai bet tuo metu Aivarą pavadavęs žmogus turėjo spausti tą mygtuką ten rekar ar kažkokį, nežinau, čia jis juokiasi dabar. Tai va, tai ir nepaspaudė. Tai kai Aivaras spaudžia, tai viskas įvyksta. Pasispaudžia. Taip. Tai kitą savaitę visi su ženkleliais, tik vyrai, jei mylit šitą sportą. Pas mane yra Kroatijos... Nesiskaito, nu ir ne prieš širdies. Emblema. Ai, pala, prieš širdies. Ar ne pas tave buvo klausimas protmušyje, kvize apie Kroatiją? Ne, šitam trivarčio. Ja. Okay. Gerai, baigėme šios savaitės įrašą. Su manim Gintaro, studijoje buvo Paulius ir Lavonėliai, Marius Bagdonas su Mantu Krasnicku. Raminkis. Linkėjami, Lavonai, Bulštėn. Gerai, susiklausysime kitą savaitę ir susižiūrėsime, aišku, geros jums likusios darbo savaitės, kurį ką tik prasidėjo. Iki.